Sveiki visi sugrįžę, jau nežinau, kelintą kartą, 24 turbūt kartą, 24. Sakau šitas žodžius. Ir pas mus atkeliavo režisierius Tadas Vidmantas. Sveikas. Scenaristas, sveikas. Scenaristas, jo. Mes pagaliau turėjom režisierių, turėjom kino apžvalgininką senai, Rytį Zemkauską, turėjom aktorių, Inetas Tasurytė, kurie apie tai labai irgi gerai atsiliepė. Mačiau, turėjom, girdėjau, jo. Ai, pasižiūrėjo, ne? Kažkurios vienos vietos nesupratau, tai parašiau, jai pasitikslint. Ką tu turi omeny? Jo, kažkas, ne, ar skambinau, ar žodžiu, bet išsiaiškinau, viskas tvarkoj buvo. Ai, tai tu pažiūrėjai, o kodėl tu pažiūrėjai, čia dėl to, kai rašiais pas mūsų ateiti, ar dar prieš tai? Aš žinok, blemba, gal Lineta šėrinosi, ar kažkas tai buvo, a, aš jo. Pasileidau, ir aš, nu, taip prasukdamas. Labai gerai. Ir aš užtaikiau, ar, ne, žinai, kas buvo, draugė viena žiūrėjo, sako, pažiūrėk nuo ten ir ten apie tave šneką. Tai man, aš gaunu kartais tokius, tai aš atsisuku, pasižiūriu tą vietą ir man ramu. Ja, mes bandėm išpešti informacijos iš jos, ar ne kažką pasakys kompromituojančio apie tave ar ne, bet ne, labai gerai laikėsi. Ne, tai jinai sakė normaliai, žinai, ten nebuvo kažkokių tokių niuansų, kad po to, žinai, tada žiūrėk apie tave neįgimą šneką, daugiau jos į filmas neimsiu. Ne, ne, imsiu ją tikrai daug kartų imsiu. Nu, lengvai dirbasi, ne? O kaip tu ją imsi, tipo, į filmą, ar kaip imsi čia? Mes esam su ją šnekėję daug sikių juokavę apie tai, tai aš tik tais filmus ją išgaliu imti. Išgalė? Išgalo. Ten kažkaip taip, žinai, žodžiu, žaiksmas. Finansiškai, žinai. Ne, aš klausiau, pavyzdžiui, už kiek, sakau... Permegutum su... Ne, ne. Už kiek, sakau, nusifilmuotum nuoga, tai... Nu, neišduosiu aš dabar jos honoraro, žinai, nes čia... Bet įperkamas honoraras, ar ne? Nu, ne lietuviškam filmui gal. O kas yra noga? Ar krūtinė parodyti, ar ten kažką daugiau? Nes kartais būna, aktoriai parodo, na, savo beavers. Jo, tai... Ne, ne, nu, nežinau, ne, neatsimenu, ar konkretizavomės, ar nekonkretizavom. Taip, gerai, žiūrėk. Bet jinai turi savo aiškias ribas ir aš ją labai gerbiu už tai. Ir turi savo didelę kainą už tų ribų peržengimą. Bet yra, pavyzdžiui, vienas lietuviškas filmas, kuris, na, mano nuomonė yra tikrai žiauri šūdienas, tai yra Tyli naktis, ten Martinsono ir ten Bičkutė vaidino šitam filme. Ir ten buvo viena vienintelė scena, aš tada kine jau į premjerą, žinai, žiūriu, tą sceną pasižiūrėjau, gal, o, kaip faina, visas filmas šūdas, vien dėl jos galima žiūrėti. Tai jinai paėmė vibratorių ir tiesiog savi masturbavo ir visą tai rodė ant didelio ekrano. Tai galvoju, va čia tai drąsa. Ir po to straipsnė, aišku, ėjo, tipo, kaip tu pasiryžai šitam? Aš tai klausčiau klausimo, o kam to reikėjo? Ar tai būtina siužetai buvo, ar būtina ten istorijai? Iš tikrųjų buvo tokia scena, kad, na, jau kalėdos, išvakarės. Ir kaip tu nepasimasturbuosi per išvakarės? Na, žinai, su šeima, su vyru seksu nėra, žinai, nu tai galvoju, blemba, reikia nusiraminti, čia, žinai, mišrainės gaminau, reikia eiti save padrožti. Ir nėra kitų būdų nusiraminti. Nėra, nėra. Čia prie, grinai, prie papulotėlio, žinai, kad im geriau būtų. Jo, bet čia, žinai, kas būna, čia dažniausiai būna režisierių fantazijos visokios, nes tu gali kine, gali tam vaizde visų pirma tai prisižiūrėti ir išgyventi ir pajausti ir paskui montuodamas gali žiūrėti ir ką nori tą darai šitą medžiagą, gali ne viską į filmą įdėti, gali iš vis iškirpti, gali savo pasilikti. Tai kokiam čia filme irgi buvo kažkas tokio? Su Terensu Maliku, beje, visą laiką jisai tiek prifilmuoja, tiek aktorių gerų būna ir po to finaliniam variante net tas aktorius mega žvaigždė gali nepasirodyti. Kas šitoks? Terensu Malik. Jo filmai, pavyzdžiui, Plona raudona linija, The Thin Red Line, New World, ten Days of Heaven, iš dabartinių tas Tree of Life, pavyzdžiui, gyvenimo medis. Jo, tai jisai kartais būna sukviečia vos ne pusę Holivudo, nusifilmuoja ir kartais tie pagrindiniai netgi aktoriai, kurie atlieka labai esminius vaidmenis, jie nepatenka į finalinį variantą. Na, tapsime, sumontuoja galvo, ne, reikia, ir jisai montuoja po 2-3 metus filmą. Jo, nu, menininkas yra. Jo, nu, aš norėčiau turėti tiek laiko irgi. Bet aš vis tiek, nu, jeigu turėčiau metus rašymui, aš parašyčiau max per 2 mėnesius tada ir galėčiau ilsėtis. O čia nemanai, kad yra čia viskai, kai tu mokais kokiam egzui ir žinai, kai tu persimokai, kai tu jau viską išmoks savo, blema, čia per daug lengvai viskas gausi. Taip, taip, kai tu turi per daug laiko, tu gali sugadinti, nes tu pradedi tada kabinėtis prie vietų, prie kurių nereikia niekam kabinėtis, jau jos yra geros. Ir, nu, šiaip dažniausiai aš, kai rašau pirmą draftą scenarijaus, parašau, palieku, nu, minimum savaitėj turi atvėsti galvą. Geriausiu atveju tai kokias 3 savaitės, mėnesį. Tada sėdi antrą draftą rašyti ir tada jau šviežio akim žiūri, skaitai ir ten jau perrašiniai. Trečią, maksimum ketvirtą draftą jau filmuojam. Tai
Nes kažkaip tai, nu, kai pasiruoši skriptui, kai susidėlioji struktūrą, kai susidėlioji visas scenas ant sienos, ant lapukų susikabini, tada viskas daug greičiau eina. O pavyzdžiui, tarkim, jeigu neskaitant Lietuvos, tarkim, mastu, tu, pavyzdžiui, žinom, kad tarkim Marvel, žinai, kaip yra Cinematic Universe, jie paskelbė savo, kad bus toks filmas, nu, pavyzdžiui, bus koks Blade'as, jie ten 25 nesvarbu metais pasako, koks aktorius, jie neturi nei scenarijos, nei režisieriaus, bet jie jau žino, ką, apie ką kurs, ir nuo to yra kuriamas. Ar tu kaip pas Lietuvoje vyksta dalykai, pavyzdžiui, tau pasako, kad, žiūrėk, mes norim filmą kurti, tau duoda, tarkim, datą, kada nori išleisti filmą, ir ar tu tiesiog, va, nu, žiūrėk, kažkas atėjo inspiration, aš parašysiu scenarijų, aš tada duosiu, tipo, producerams kaip materialą, ar jūs norėtume daryti filmą ar ne. Kur yra tas startas, kada prasideda tas filmo kūrimas, ir ar pasako tau deadline, kai kada turi padaryti, ar čia jau tu pats esi savo bosas? Pas mus yra labai toks, sakyčiau, geras vidurys. Produceriai, nu, mes kaip ir vieni prie kitų taikomės. Jeigu nori iš kino gyventi Lietuvoje, tai turi daug maž po vieną filmą į metus pavaryti. Nu, gali rečiau galbūt, jeigu ten... Čia apie komerciją, jeigu mes šnekam. Jo, būtent. Ir man tas tempas tinka ir patinka, ir aš tuos deadline'us, aš pats juos spėju ir pats juos, nu, anksčiau pasidarau visada. O produsai, nu, jie laukia, kada parašysi, tada mes paskaitysim, kada sumontuosi, tada pažiūrėsim. Tai šitą laisvę aš jau turiu užsitarnavęs ir man tas labai, nu, džiugina ir vertingas šitas dalykas yra, kad savo terminų bosas esu aš pats. Bet kas yra gerai, kad man nereikia investuoti pinigų į savo filmą, tik tai laiką. Ir tas man atriša rankas, atriša kūrybą, ir, nes kai esu daręs kelis šortus už savo pinigus, tai kai darai šortą, tu žinai, kad tau neatsipirks, tau nieks nesugrįš. Tu gal išsiūsi į festivalį kokį, gal dar kažką, bet tu paleisi ir tu būsi sudeginęs tiesiog pinigus vardan mokyklos. Nu, tiesiog tu mokai. Arba žinomumo. Nu, arba taip, jeigu šortas taip suveikia, tada jo. Tarp kitko, mano Juniper Crescent mane padarė biški žinomų Indijoj. Nes... Iš tų 3,5 milų peržiūrų gal 3 milai iš Indijos atėjo. Kažkodėl tai, aš nežinau. Ten čia kaip Dimiko dabar buvo tokį, žinai, Paulių Dimiko, buvo sukūręs tokį video apie Simoną Milinytę, kur jinai ten kažkokiam filme ir ten iš pakistaniečių kažkokiam festivalį, kur 3 žmonės, žinai, susirinkdavo. Bet irgi savo gerbėjų turėjo iš tų, vat, tokių, nu, trečių šalių, sakykime. Nu, kartais tu pats nežinodamas pataikai į targetą, kur kažkam... Nu, labai, žinai, suskamba visam vat, tam mentalitetui tam žmonių. Tai man kažkoks net iš režisierius iš Indijos rašė, iš Bollywoodo pažiūrėjo šio filmus, nu tai tie, kur arklys lysta per asfaltą, žinai, iš to serijos. Buvo fainai, nu visai fainai. Bet jeigu, pažiūrėjau, pasiūlytų Indijoje kurti filmą. Važiuočiau, nebijai dėl maisto? Bijau, aš jau Tailandė turėjau patirtį su maistu, tai Indijoje aš ypač bijočiau, bet... Reikėjo keisti triusikus arba nešioti. Nu, jau ten tu pasiruoši, kad ne... O tarkim, jeigu kalbant apie Indijos planus, ar yra kokių nors planų dėl naujojo filmo to? Žinom, pakalbėsim apie vieną filmą, bet ar yra kokių nors ateičiai kažką? Turi kažkokių, ar kaip buvo išvažiavęs palsėti, gal tada parašiai kokį scenarijų ar kažką? Arba serialų į kažkokiam, na, apart medikai, paramedikai? Aš turiu, bet matai, kas yra, vat problema ta, kad... Pavyzdžiui, Hollywoodas straglina su idėjom pastaruosius metus labai stipriai. Kažkur net mačiau gerą tokį photoshopintą vietoj Hollywood ant kalvos užrašytą Out of Ideas, tom pačiom raidėm, žinai. Nu, cool, jo, tai aš manau, kad čia yra labai gera, gera niša kažkokiai tai kitai šaliai paimti visą šitą marketą kino. Ir aš esu už tai, kad mes ne tik tai gamintume Lietuvoj užsienio produkciją, nes čia ateit pigesnė darbo jėga, tai atvažiuoja švedai savo serialų filmuoti, atvažiuoja Netflix'as filmuoti ten Stranger Things, trečias sezonas. Ne, ketvirtas. Nu, Lukiškių kalėjime. Jo. Nu tai va, ir aš Lukiškių kalėjime filmavau, tai aš jau su Netflix'u turiu šitą bendrą. Lėtėtas sienas, kur jie buvo. Tai va, bet aš manau, kad mes esam visai pajėgus. Bent jau aš gal nežinau, taip egoistiškai apie save galvoju, ypatingai kai pagyvenau 7 metus Londone, ypatingai kai daug vartoju to vakarietiško kino, kad galima parašyti kažkokį produktą, kad suprastų vakarai ir būtų įdomu ir žiūrėtų žmonės. Tai aš esu už tą eksportą, kad mes darykim vietoj, atsiveškim aktorius iš Anglijos, jie yra pigesni negu lietuviai. Tarp kitko. Jo, čia yra... Čia kaip ir redirektat, pavyzdžiui, darė Vėlyvas irgi...
anglų aktorių, nu gerai, Vinnie Jones, tipo žvaigždė filmų. Nu, jisai brangiausias. Jo, jo, o kiti tokie, nu, sakykime, vaidina trečiose tokiose planuose. Tai buvo žiūri, kul matyti, kai išvaro, tarkim, lietuvių filmuoja, nu, Londone tam pačiam. Tuose nėra taip toli, bet, nu, žiūri, kul iš tikrųjų pamatyti yra. Tai va, nes Londonas šiaip yra, nu, viena iš pasaulio bambų, žinai, ten atpažįstamas, mylimas visų ir kainos netokias didelis, atsižvelgus, pavyzdžiui, kodėl daug kas važiuoja į Europą filmuoti iš to paties Holivudo, nes čia pigiau yra, taip. Nėra tokių, galim sakyti, na, mokesčių ir panašiai. Taip. Tai labai bet Kinija, dar kažkokią turim. Bet Kinija, va dabar praeitais metais Kinija tapo pirma pasaulyje kino rinka, aplenkė Ameriką, nes ten atsistatė šiek tiek jau situacija su koronavirusu ir ten vienas filmas užsidirbo virš 800 milijonų vien Kinijoje. Doleriais. Jo, tai Kinija. Čia po koronos jau čia dabar čia. Taip, čia koronos laikotarpio filmas, po to kitas filmas. Aš žiūrėjau topus kaip tik neseniai, tai labiausiai Amerikos užsidirbęs filmas tai buvo Bad Boys 3, nes dar iki koronos tos paskelbimo jie surinko tos pinigus, tam 425 milijonai ir po to visi kiti kinietiški filmai, ten vienas anime netgi kažkoks vos ne 500 milijonų paėmė ir dabar į Ameriką atkeliavo, kur su Mortal Kombat kaip tik kovojo, tai nesveiki. Ir dar vienas klausimas, mes kalbėjom čia vis tiek apie kūrybą, apie tai, kiek laiko reikia parašyti skriptą. Ar yra improvizacija, tarkim, filmavimo aikštelė? Nes vis tiek, jeigu improvizacija yra, galbūt scenarius šiek tiek pasikeičia. Jo, pasikeičia, bet būna, kaip palauk, Parks and Recreation, šitam seriale, Krisas Pretas vieną bairį suimprovizavo, sako, koks ten vardas tos panos buvo pagrindinės? Leslie. Jos mergina April. Jo mergina April. Leslie, ne? Ta blondinė. Taip. Nu, tai jis sako, jinai ten sirgo ir sako, aš suvedžiau tavo simptomus į Google ir sako, kad tu turi network connectivity problems, nes kompai nebuvo aikšteliai pajungti prie interneto. Ir scenaristas sakė, kad sako, geriausias bairis visam serialiai yra jo blėtsų improvizuotas, o ne mano parašytas. Ir mane sako, varotas iš proto. Tai man taip nėra, man labai patinka, kai aktoriai duoda savo kažką. Aš tą visiškai nebijau nei pripažinti, nei, ir aš skatinu tą. Nes galutinis produktas tai, nu, bus. Vis tiek aš susirinksiu laurus kaip režisierius, kaip scenaristas. Bet jeigu bus šūdas, tai tu gausi už... Tai irgi taip, tai aš žinai, pasirašau nešti tą atsakomybę už produktą, bet aš, nu, ir mano atsakomybė yra ir suvaldyti tą visą srautą sąmonės aikšteliai. Pavyzdžiui, kai darėm iškvietimus, pirmu, nu, gauti iškvietimą, tada trečią, tada paramedikai irgi lygiai to pačiu principu, tai mes kūrėm tik tai situacijas. Viena situacija buvo vienas lapas, o scena vaizde galėdavo būti ir 3 minutės, ir 7 minutės. Tiesiog, kol matai, kad eina, ir dar kartais, aš pats, kadangi kamerą laikau vieną, tai pastabdau ir nukreipiu dar ten, ar ten, ir pasakau, dar šitą galima pasakyti. Nes jie būna, žinai, kai improvizuoja, pamiršta kai kurios aspektus tenai. Ir tenai ir ta scena nėra dialogas. Jis tiesiog pasakyta, kas ką daro, kas ką sako ir apie ką kalba. Mums ne kaip skečas toks mini gaunas ir pato sulipdai. Jo, tokia maža istorija ir jie improvizuoja. Tai, žinai, kas tada scenaristas, kaip ir, nu, paramedikų, tai mes trys esame, aš, mano žmona ir Laurinas. Bet ir aktoriai labai daug prisideda, dialogų autoriai, pavyzdžiui, nu, tai čia visi dalinamės tada, taip išeina, žinai. O kas yra geriausias, kiek tau yra tekę susidurti improvizatorius? Kur tu toks, blemba, nu kiekvieną kartą pavarys? Toks ateina, pavogi visą šou ir išeina. Blemba. Nu, Giedrius Savickas gerai varė, tikrai per 3 milus. Ten... Nu, Giedriukas, jo, jisai. Jo. Jo, ten keli bairiai. Nu, Ineta irgi puikiai varo šitoj srity. Nu, prasme, daug. Gautam iškvietime visi beveik buvo tokie. O paramedikai? Nu ir paramedikai, sakyčiau, jo, nes aš daugmaž stengiau simti tos pačius, tik tai ten jiem naujas rolės duoti. Nu, ne visai, Bartuševičius gavo tą patį, Džizardą. Jo, bet nu, Džizardas, mes su Bartuševičium kalbėjom apie šitą personažą ir aš jau esu sukūręs daugiau skečių Džizardui, negu jisai pats Džizardui skečių yra sukūręs. Galima filmą, man tas Džizard daryti. Tai aš galvojau, aš labai norėčiau, nes mane, aš kaip pamačiau pirmąsyk, aš galvojau, čia yra puikus personažas, tobulas. Ir aš jį myliu labiau, negu jisai pats jį myli. Ir kalbėjome su juo. Bet tu iš tikrųjų, žinai, kaip būna, kai duoda, nu, tam tikriems dalykams, kai vieną paima tokį, va kaip Chris Pratt dabar paimtų savo filmą, turėtų kaip jo kelionė eina. Yeah. Iš tikrųjų, manau, kad būtų galima labai daug dramos duoti tam personažui. Taip, tai aš nenoriu
spoilinti, bet paramedikų antro sezono paskutiniai serijoj turim dramos biškį. Okay. Bet yra dar klausimas toks, nes yra tam tikri veikiai, antraplaniai veikiai. Tarkim, buvo netgi rūzų tas serialas, Našo rašo. Ne? Ten buvo tie statybininkai, Rapšanas ir Džumšutas. Jie labai gerai veikė tose skečiuose, bet po to sukūrė filmą, tik apie jos ten jaitas susibirodos likimo kiaušiniai, kai vadinosi, ir ne taip. Ta prasme, jau ne taip veža su minionais tas pats. Kai jie Despicable Me yra įtirpti, žiauriai gerai varo. Išėjo filmas, pusė filmų smagiai, o po to jos tas pats per tą patį. Tai ar nebūtų tokio bairio, kad vat, jeigu Džizardas yra, na, zaibi, sakykime, ne, tuose visuose ir serialuose, ir filmuose, ar nebus tokio vat, irgi išsikvėpimo, kai tu jam duosi visą filmą? Nu, čia, žinai, kol kas net labai tvirtos idėjos nėra daryti filmo apie jį, nes man, kodėl Džizardas labai patinka, nes su juo galima kurti visišką absurdą. Mes galim žmogų perpjaut, galim pradanginti, žinai, galim plėti ranką pradanginti žmogų beleką. Ir aš labai absurdą mėgstu ir kai kurios scenos paramedikose yra labai arti realybės, kai kurios toliau, o Džizardo yra toliausiai. Ir jisai man vat, leidžia, žinai, vat, tas personažas tą daryti. Man tas pats yra maladės ir žiauriai jokingas ir kaip jis daro tą personažą, nu, tas jokes per minut labai skaičius geras, kiek jisai bairių per vieną minutę duoda. Ir, o va šitą, ką tu sakai, tai mes susidūrėm su panašia problema, kai pirma idėja gautų iškvietimo buvo daryti filmą Kaimo policija su Vaidotu ir Giedrium. Ir mes pasibandėm, vieną skečią nusifilmavom Klaipėdoj, jisai pakliuvo į filmą pirmą, bet tada supratom, visi supratom, ir jie suprato, ir mes, kad viso filmo tokio nepadarysim. Neišneš. Nepatems. Jo, nepatems. Ir tada jiem, iš tikrųjų, kai pasakiau, kad jūs būsite tik vienas ekipažas iš kelių, jiem patiem lengviau buvo, jiem atsirišo, žinai, rankos ir kūrėsi lengviau, nes, nu, biškį atsakomybės nusimetė, žinai. Tai faktas. Tai... O kas yra, pavyzdžiui, šaltinių, nu, įkvėpimo šaltinė, ne, filmams, tarkim, jeigu, sakykime, pagautų iškvietimą, bent jau mes kaip žiūrėjom, man tai asociacijos su šitu Renault 911, nu, labai panašu, iš tikrųjų, tai gal irgi įkvėptas buvai, o, pavyzdžiui, tas svingeriai, lietuviškiai svingeriai, gal irgi iš kažkokių asmeninių patirčių, žinai, atėjo įkvietimas. Gal ir taip. Tai klausom. Ne, tai čia, žiūrėk, čia yra nepatogus klausimai, čia yra podcast apie filmus. Jo, mes, aš suprantu. Mums reikia, iš kur tu tokias idėjas gauni, žinai? Tai, pavyzdžiui, kai kurie filmai atsiranda pas mane tiesiog sugalvojus situaciją ir pabandžius įsivaizduoti, kaip būtų, jeigu va tai va būtų. Tai va, naktinė žvejyba yra grinai toks, pats savo milijonierius yra toks, kad mes su žmona sugalvojom, kad, sako, mes galim savo butą išnuomoti vienai pažįstamai, kad jinai galėtų čia svečius priiminėti ir sakyti, kad čia jos butas. Nes jinai savo nuomoje kažkur nuomovosi prastesnė, tai mes ką tik buvom įsikūrę. Tai vien užtenka kartais va tokios idėjos ir paskui tu lipdai, o kodėl tada personažas norėtų taip daryti? Kodėl? Jūs kartu su žmona rašo scenarijose, ne? Mes kaip ir labai ankstyvoj stadijoje kūrėm juos ir aš visą laik idėjas bouncinu, vat, mes šnekamės, jos bairių yra labai daug, bet kai jau sėdu aš prie kompo rašyt, net kai struktūrą jau kur, tai aš jau vienas dirbu. Man labai... Tai jos bairių jau nelieka. Ne, kaip tik lieka. Jo, lieka jos bairių labai nemažai, bet jinai nedalyvauja tam tokiam aktyviam jau taipinime, žinai. Nu, aš šitam pasilieku savo. Ir, bet ankstyvoj stadijoj, tai mes, nu, brainstorminam kartu, taip galima sakyti. O tai kiek dalykų atnešė žmonai lietuviški svingeriai? Jo, labai domino mūsų šitas filmas. Nu, aš per daug vis tiek nepapasakosiu. Čia už kadro galima. Kad ir už kadro, galbūt nežinau net kiek. Bet, nu taip, jis yra, man pavyzdžiui, vis dar turbūt galbūt net ir geriausias mano filmas, nes jis yra asmeniškiausias ir aš... Jis ne biografinis. Nu, jis nėra, jis biškiai dramatizuotas, aišku, jis nėra taip, kad jau, bet... kad kažkur atsispirta nuo realybės ir nuo tikrų patirčių, tai taip, aš neneiksiu ir nesigėdysiu to. Bet aš esu nekartą iš tam podcast'e pasakęs, kad iš lietuviškų filmų
tavo 3 milijonai eurų man yra pats geriausias filmas, kiek esu matęs. Labai smagu girdėti. Tarsi, aš šiaip pamačiau ganėtinai vėlai, kai jis išėjo, ten gal po 2 mėnesių, nes kažkaip neišėjo, vis galvojau neįti ar neįti, nes buvau labai skeptiškas lietuviškas filmais. Bet kai aš nuėjau jį ir pažiūrėjau, žinai, kaip tu žiūri va taip va filmą kino teatre. Ir tu toksai net atsilošęs, žinai. Ir man buvo, nu, man ta idėja, kaip kaimiečiai elgiasi su pinigais, nu, man tobula buvo, nes aš įsivaizduoju, aš pažįstu kai kurių kaimetukų, tikrai panašiai galvotų, 100%. Tarsi, kuris yra gudresnis bandytų išlupti pinigus, tam taip kažkaip kaip. Tas invalidas, kur buvo pas tavęs, tai jisai grinai tas personažas, kuris būtų realybė maždaug, man atrodo, kur tu esi invalidas, bet tas nemato taip, bet tu tipo sakai tiesą. Nu, man tobulas buvo filmas tikrai, nu, taip gerai parodyta visą, iš tikrųjų. Nu, labai smagu girdėti. Ir aš turiu taip tik dar vieną klausimą. Tu žiauriai daug, žinai kaip, pavyzdžiui, Kristoferis Nolanas yra geltonikas, ne? Jisai nelabai mato spalvų normaliai. Ir jisai, tarkim, pastebėjęs, pas jį labai dominuoja viena, tarkim, mėlyna, geltona, raudona spalva. Tos filtras vos, ne? Filtras, jo. Aš esu pastebėjęs ne vienam, kad tu interviu, premjerose, pasikalbėjimas, tu visą laiką būni su mėlyna maikė. Ir tas tas visi filmai... Visi ta pačia. Jo, ne, nes tavo čia, dabar šitą. Bet visi tavo filmai turi labai daug mėlynos spalvos. Pamenu, 3 milijonai eurų backgroundas. Lietuviški svingeriai turi pavadinimą, man atrodo. Pasau milijonierius lygiai taip pat. Naktinė žvejyba, mačiau posterį. Gautas iškvietimas iš vis mentai. Jo, mentai, kas yra to su mėlyna spalva? Aš ją žiauriai mėgstu. Taip, bet jaučiasi to. Taip, tai man vienas dalykas, man jinai tinka labiausiai iš visų spalvų. Antra turbūt pilka būtų. Aš kai pabandau kokį raudoną rūbą arba juodą rūbą, nu aš jaučiuos visų pirma nesavim. Mano mašina mėlyna, mano kėdai mėlyni, nu aš kartais, kai būnu labai daug jau ant savęs, aš biškį kaip psichas jaučiuos, žinai, kaip būna ta močiutė New York'e, kur žalia visa. Tai galvoju, gal biškį reik neperspaust, praskiest kažkiek. Bet... Tai šortai balti, ne dabar. Jo, tai vat mėlyna su balta labai gerai dera. Ir trijose milose Giedriukasgi su mėlynu polo buvo. Taip. Tai šiaip mėlyna spalva kine labai gerai atrodo, ypatingai kai kontrastuoja su odos spalva. Yeah. Ir jeigu tu personažą... Klausykis, Jakubai, čia tau sako. Jeigu tu personažą aprengsi kažkokiais šiltais atspalviais, tai tu paskui color grading'e tam neatskirsi veido nuo rūbo. O kai yra kontrastinga, tai tada tu gali mėlyną tam tamsesnę, šviesesnę daryti ir jisai neįtakos veido spalvos. Nu jo, iš tikrųjų aš kaip mėgstu tamsiai rengtis, dar turėjau ilgesnę barzdą, tai žinai, taip vos nesusilieja visiškai. Tai žodžiu, labai nu, pavyzdžiui, vat, su Ronaldu mes daug dirbam, Ronaldas operatorius yra. Ir jisai, kai mes ieškom... Kristiano Ronaldo ar... Kristiano, jisai buvo Lietuvoje, tai nufilmavo, žinai, vieną sceną. Ronaldas Božis, tai mes su juo, kai ieškom lokacijų, mūsų prioritetas būtų melsvos sienos. Mhm. Ir kai randam, mes iškart čia, pizdės, čia kaip gerai, čia nieko nereik daryti, čia mėlynos jau sienos, mes jau galim čia filmuoti. O tu savo dažniausiai, žinai, kaip būna, tarkim, režisieriai, pasiemas tak, tos pačius operatorius, tos pačius kostiumus, žinai, pas savas irgi tas pats operacijos būna? Jo, jeigu jau atrandi žmogų, tai su Ronaldu mes nuo labai seniai jau dirbam, net nuo Pravdai kažką kartu darėm to festivalio, tai čia 10 kokie metai, tai va 11 metų jau, tai šortų daug. Visi feature'ai, serialas, reklamą ne vieną kartu darėm. Tada garsistas, irgi Martynas Tamulis, visą laiką tas pats. Muzika neseniai, vat, nuo svingerių, muzika kūrė Vytautas Bikus. Ir irgi mes puikiai sutarėm, puikiai susišnekam. Ir kai atrandi tą komandą, nu tu labai jau net sergi, kad pavyzdžiui, jeigu kažkuris negali, tai tu galvoji gal tada filmavimą nukelti, kad galėtų. Ja. Ir tada, kai visi gali, tada susirenka bendra komanda. Aš irgi beje paantrinsiu Justui, kad 3 milijonai eurų tai žiauri zaibis filmas. Ir kai aš jau gautą iškvietimą, man asmeniškai patiko, tie skečiai visi buvo juokinga. MC tada... Mesijos labai gera daina buvo policijos. Taip. O po to, žinok, ėjau į tą trečią dalį, tipo sikvalą, bet iš tikrųjų trečia dalis. Ir ta pirma scena, tipo, visi atsisuka, na ir pasiunčia žiūrovas, aš taip galvoju, leit, ką aš čia žiūriu, žinai. Visą filmą pasižiūrėjus, jisai dar daugiau užsidirba, bet tada supratau bent jau, kad šito filmo pinigai ėjo būtent į 3 milijonų eurų produkciją. Ir aš gerbiu, pavyzdžiui, tokius režisierius, kurie galbūt tokį, nu, sakykime, šudinesnį komerciją sukuria, bet po to tos pinigus investuoja geresnį kiną. Tai 3 milijonų eurų tikrai man irgi vienas mėgstamiausių lietuviškų filmų. Dar reikia valną filmuoti, deginam tilpsi, žinai. Ne, man taip labiau patinka, taip yra įdomiau, nes, žinai, in my defense, kaip sakoma, aš pradėjau
aš negalėjau eiti į pilną metrą iškart daryti tokio filmo kaip 3 milai. Man reikėjo išmokti dar daug dalykų. Patirties, jo. Kaip suvaldoma ta aikštelė, kaip ir ateiti į aikštelę su tokiu žanru, pirmu, kaip gautas iškvietimas, buvo vo, man visiškai labai gerai. Ir dabar, pavyzdžiui, paramedikai, kai laiko mažai, pinigų telikė gerokai mažiau negu kine, irgi šitas žanras labai pasiteisina, nes tu nesugaišti tiek laiko rašydamas skriptą, montuodamas ir tu kaip ir nemažai užkrauni ant aktorių, žinai, ir pasiemi gerą turinį, jiems duodamas visą motivaciją tą kūrinį, tau turinį kurti ir dar užduodamas, žinai, visas taisyklės tas to turinio. Tai, nu taip, man iki 3 milų reikėjo suaugti. Aš manau, kad mano šortai, kurie anksčiau daryti, pavyzdžiui, Juniper Crescent, kuris buvo, nežinau, kiek metų iki gauto iškvietimo, nu keli metai turbūt, jis kažkam iki šiol yra galbūt geriausias mano šiaip filmas ever ir už gautus iškvietimus ir už 3 milus. Bet, nu žinai, komedija, šiaip mes kalbėsim turbūt apie komediją. Taip, taip. Šiaip labai sunkus žanras komedija, vienas sunkiausių. Taip, turbūt. Ir labai subjektyvus, pats subjektyviausias. Taip, nes komikai visi skiriasi, ta prasme, kaip koks Henry Match ir koks... Ir humoro jausmas pa žmonės skiriasi, tai čia viskas tvarkoja. O dar vienas toks irgi klausimas, mes čia kalbėjom apie kūrybą, visgi visi komerciniai filmai, o nebuvo tokios minties sukurti kažkokį festivalinį ar arthouse'inį filmą, kad važiuoti ten tarkim į Kanus, kaip Bartas koks... Ne, ten, žinai, pilkas fonas toks, šikantis arklys, ten kažkoks rūkas eina. Ne, matai, ne mano žanras, ne mano charakteris. Aš savo šitą komediją ir savo tą lengvą tokį romkomo pas mane biškį, nu, romantika visuose pas mane filmuose, meilės linija vis tiek yra. Aš atradau gana anksti ir... O pravda vieną minutę, ką man davė, tai suvokimą, kad man žiauriai patinka, kai žiūrovas žvengia. Nu, geras jausmas. Jo, ir pas mane šitas natūraliai yra ne iš gynybinio mechanizmo, kaip pas dažna stand-up komika, nu, kurie, žinai, užauga klasėj ten ir kad nebulintų, reikia išmokti juokauti. Ne, pas mane viskas šeimoj buvo tiesiog daug juokaujama ir aš gana anksti pradėjau suprasti, iš ko va tėvai juokiasi. Ir jie niekad nevaidindavo, jeigu nejuokingai pasakiau, ir nesijuokdavo, žinai. Tai man būdavo azartas prajuokinti. Ir paskui tas azartas tęsiasi. Mane va tas džiugina ir kuo daugiau aš galiu tą daryti, tuo man smagiau. O apie Lietuvos komikus, tiesiog jeigu jau prakalbam šiek tiek apie Lietuvos komikus, yra kažkoks humoristas, kuris tikrai labai patinka ir galbūt netgi pakviestum į savo filmą. Išskyrus man tą Džizardą. Ir Katlį, nes Katlis irgi yra vaidinęs. Jo, jisai ir šiaip jukingas personažas pas Katlį. Katlis jis sakė, kad jeigu kaimietį vaidina girtuoklį. Tobulai. Tobulai, jo. Save vaidina realiai jisai. Tai. Jo, tai Jankevičių, manau, kad kažkada anksčiau ir vėliau pakviesiu. Tai Jankevičių esi jau kvietis. Paramedikus jisai buvo. Paramedikus, teisingai, fuck, aš nekuo. Tarėse... ant tiek personažą padarė, kad net nesuvedu. Aš nemačiau dar paramedikų. Aš mačiau tik šitos plakatus, jisai ten su Stasiuliu, tokie vos negirtokliai, dėdai stovi. Jo, jie tokius žemaičius vaidina ir Jankevičius, kas juokinga, kad Jankevičius nėra žemaitis, bet jis žemaičiuot bando ir labai juokingai tas sekasi jam. Tai kas dar? Nesu Stonku kvietęs, bet pramėgojo jisai filmavimą. Bet jau taip sako. Į paramedikus? į pat savo milijonierius. Okay. Ja. Jisai turėjo būti dar vienas perekupas toj scenoj, kur Cololo vaidino perekupą. Cololo tobulai suvaidino perekupą. Jisai turėjo būti biški toliau kitą mašiną pardavinėti ir visiškai kitoks. Toks, kur atvirai apie mašiną viską šneka, nieko nemeluoja. Toksai utopinis perekupas, žinai, kokiu nebūna. Tai va, tai man tas personažas, ir tai būtų panašus buvęs personažas į jo Vituką, kuris yra iš buvusių moterų reikalų, kuris yra spektaklis. O Orlauskas, pavyzdžiui? Nes buvo jo vienas filmas Pliusas. Buvo, jisai kažkur atsimenu, sakė kažkokiam intervė, kad bus juokingesnis už 3 milijonus. Jo. Seniukai. buvo sakęs, mes nuėjome tą filmą, tai netgi tas plakatas atrodo su peintu yra, žinai, sudėliotas. Tai jau... Žiūrėkis buvo, aš turėjau... Va čia va buvo neseniai, kas čia buvo, sidabrinės gervės apdovanojimai. Kas yra iš tikrųjų šūdas palyginus, žinai. Jo, kaip ir nieko čia nais įdomaus. Ir aš sakė, davai, siūskit, aplikuokit, čia mes gal kažką. Sakau, jūs niekada man neduosit tos gervės. Nu, kam mes aplikuosim, nu, kam reikia to. Ne, bus atskira kategorija žiūroviškas filmas. Nu, tai okay. Tipo komercija. Ne? Jo, komercijai kažkoks. Nu, gerai galvoju, tipo, galim pabandyti, tada gal turim šansų.
Ir galiausiai pats savo milijonierius, ir man atrodo ir svingeriai buvo, nes 2 metų gi ten rinko, atsidūrė sąraše, kuris buvo Delfi ir žiūrovai turėjo nubalsuoti, kam atiduoti prizą. Ir tam sąraše buvo filmas Pliusas. Jis laimėjo. Ir ne, bet aš galvau... Na, jeigu laimėtų, tai aš nežinau. Jeigu Orlauskas eitų už Pliusą atsimti dabrinės gervės, nes tiesiog visi susibūrėm krūvą ir patrolinam sidabrinę gervę šitai. Yeah. bet taip nepadariau, nes tai būtų kvepėję, žinai, kažkokiu badhart, kad manęs man nedavė niekas. Jo, bet jeigu kalbant, tarkim, apie visą Delfį, visą situaciją kokia yra situacija Lietuvos kine? Ar jinai yra dabar geresnė, negu buvo prieš 5 metus blogesnė? Ir ar, pavyzdžiui, mes kalbėjom apie tuos festivalinius filmus, ar tu norėtum sukurti kokį trilerį, siaubo filmą, arba tokį kitokį žanrą negu komedija, romantija, nes yra daug žanrų neišnaudotų Lietuvoje, bet ne istorinė blema per partizanus. Ir yra tokia režisierė netgi pasaulinė, kur pradeda nuo komedijo, po to varvos ne trilerius, dramastinis. Nu, pavyzdžiui, tarkim, Adam McKay, vienas iš tų pagrindinių režisierių, kuris buvo vien komedija. Anchorman, pavyzdžiui, Anchorman, o dabar, žiūrėk, sukūrė Big Short. Sukūrė... Apie maklerus, sukūrė Vice, ir dabar Netflix'o naujas filmas bus, kur ten vien už kastą jaučiu sumokėjo 200 milijonų, kur DiCaprio, Jennifer Lawrence, nu žodžiu ten... Meryl Streep, vienu žodžiu, ten pusę Hollywoodų suvaidino šitą filmą. Nu, tai, žinai, aš manau, kad ateis man savaime toks noras, kol aš noriu dar juokinti ir daryti, nu, Lietuvoj gerai gyventi iš to, nes komedijos yra... pelningiausias. O tu nemanai, kad, pavyzdžiui, jeigu padarytum tokį minšinį, pavyzdžiui, žinai, kaip yra pasmerkti, nu, aš ten nelaikau filmo, bet tarkim, yra pasmerkti, ne, ir aš, pavyzdžiui, manau, kad jeigu tu su tą vakarietišką kultūrą paimtum, ne, ar manau, kad tu galėtum sukurti gerą filmą veiksmą, nes aš kai galvoju, visą laiką einu, taip irgi įsivaizduoju, čia būtų gera veiksmo scena, jeigu ten gaudytų, čia būtų kažkas tokį kriminalą, detektyvą. Ar, manai, nebūtų sunku sukurti Lietuvą, ar biudžeto tiesiog trūktų? Ne, biudžeto tai užtektų, ten pataupant ir gudriai išsisukant, žinai, nu, nes Vėlyvis tai daro gerai, brangiai atrodančius veiksmo filmus. Jis moka taupyti tiesiog. Jo, ir čia yra jo žanras, ir jisai puikiai tą daro. Ir mane labiausiai traukia iš tikrųjų antras, kurį aš norėčiau daryti, tai mokslinė fantastika. Ir aš manau, kad... Lietuvoje gi buvo mokslinė fantastika. Buvo, Aurora. Buvo, bet nu, aš savo turiu idėją, savo turiu visiškai konceptą šitą. Ir... Varysi kosmosą, ne, kaip visi... Jo. Interstellar 2. Bet kitaip, biškai, žinai, tai... Sputnikai prisijungsime, žinai. Tai kai bus proga, tai aš bandysiu jau šitą kažkaip tai... Pradžioj turbūt tai bus kažkas tai... Nu, ne Spaceballs dar kol kas, nes ten ir goofy space comedy. Yeah. Čia jau reikėtų, žinai, parodijos kažkokios, bet iš ko parodė daryti. Tai va, tai manau, kad bus tiesiog kosmose, kaip ir tikrai daugiau dramos biški, bet ir vis tiek, nu, aš negaliu susilaikyti, žinai, Byronį idėją. Ne, va, žiūrėk, yra puikus dar filmas Mėnulis, Moon. Jisai ten iš vis 5 milijonus kainavo, atrodo prabangiai, ir vieno aktorius, na, Kevin Spacey ten tik garsino tą monitorių, galim sakyti, bet vieno aktorių šou ir puikus filmas apie kosmosą, apie... Geros mintas buvo tam pasakytos. Vis tiek 5 milai. Bet čia Hollywoodas. Jeigu kurtų, tarkim, žinok, aš čia baigiau vieną serialą, žiūrėtų 8 serijos, lenkiškas serialas Karalius. Aha. Yra serialas Peaky Blinders, yra serialas Boardwalk Empire HBO, tai toks mišinys, ir žinai, aš žiūriu tą serialą ir galvoju, blemba, aš žiūriu vakarietišką produkciją, prabangiai, gražiai, puikiai, profesionaliai, žinai, sukurta, ir biudžetas, kiek pasižiūrėjau, nu, ganėtinai mažas, mažas biudžetas, bet pasirodo, kad irgi labai taupė, rado būdų, žinai, kur ten gauti lėšų iš vienos kitos pusės. Nuostabus serialas ir jisai užsienyje jau nupirktas labai daug šalių. Vadinasi, Varšuvos karalius realiai, nes ten apie gangsterius, apie žydų mafiją prieš karą, tai puikus serialas. Vat svarbiausia turėti noro ir na, galimybės, nors ir minimalius, jos turbūt padės sukurti kažkokį gerą produktą. Na ir aišku, idėją turėti. Nes jeigu turi šūdiną idėją, tai, nu, žinai, galėtų... Galbant taip tik apie idėjas ir Hollywoodą, ir Hollywoodinius filmus, tai... Galim pasakyti dabar, jau turbūt bus paleista, tai turėsim, žinai, kaip yra LNK kino startas, yra Parkit Radio, tai mes turėsim pasiklydę ekrane irgi savo premjerą. Ir ačiū. Tai premjeros premjera dabar. Taip, premjeros premjera. Jo, tai nors jau bus biletai paleisi, turbūt savaitę. Atrodo, kad mes patys sukūrėm šitą filmą, tu taip, žinai, taip. Aš už build-upinu, žinai, savotiškai. Aišku, kad tokį filmą sukurti mums dar daug miškų apšikti ir arklių filmuoti. Ne tik miškų, tai nežiūrų, žinai. Jo, pasaulio. Tai esi gal matęs filmą Quiet Place, John Krasinski. Jo.
Tai antra dalis išeina gegužės 28 dieną, bet bus specialus pasiklydę ekrane maratonas. Nu, maratoną negalima sakyti. Jo, nes nuo trijų dalių, bet sakykim toks specialus renginys, į kurį įeina dvi dalis, tai yra pirma dalis, kuri pasirodė 18 metais ir dabar naujausia. Ir kas dar geriausia, kad gegužės 27 dieną, tai žiūrovai turės galimybę pamatyti pirmieji pasaulyje antrą dalį. Nes nei Anglijoje kalbėjau su draugais ir žiūrėjau, nerodys, labai daug kur Europoje nerodys iš ankstinio. O mes va, Lietuvoje susiderinam su platintais, paskambinam Džonui, sakom, prašau. Džonui Vykui, ne? Ne, Džon Grzinskui ir sakom, mes norim padaryti premjerą. Jo, okei, sako. Tai žodžiu, tai turė... bus gegužės... Ne, taip nebuvo. Nebuvo, aiškas, lem, dramatizuoju, viškinu. Aš suprantu. Aš noriu iš jo kredito gauti. Aš tiesiog džiaugiuosi už jūsų... Tiesiog iniciatyva, nes dabar kino teatrai atsidaro, norisi kažkokių ypatingesnių renginių, tai vienu žodžiu, šitas renginys vyks visoje Lietuvoje, visose Forum Cinemas, tai yra Klaipėdoj, Panevėžy, Kaune ir Vilniuje, bet Vilniuje dar Forum Cinemas Vingis bus specialus seansas, kuriame busime mes, bus specialus svečias, kurį mes kalbinsim, bus prizai, nes bus keli remėjai, kurie... paremė šitą iniciatyvą ir bus jų įsteigti prizai. Na ir kas dar bus? Bus labai daug fanų, ta prasme, tikri siaubo mėgėjai. Ir kas yra fainiausia, kad aš, pavyzdžiui, sakai, mėgstu, kai yra antra dalis, aš norėčiau pirmą visą, irgi pirmą pažiūrį prieš, o dabar galėsite kino teatre pažiūrėti abi dvi dalis. Ir čia esmė dar, kad pasibaigė pirmas filmas ir iš karto prisideda antras. Taip, čia vos tai, nesujungti vienas su kitu. Ir kadangi jų istorija yra labai šalia susieta, tai bus labai fainas renginys. Tai dabar bus toj traileris, tai iškart pasakau, kad traileri yra tyla, tai neįsigaskit, čia viskas veikia, taip turi būti. Tai dabar galim parodyti. Grįžtam dabar po trailerą, tai labai geras, ne, buvo žiūri, galėsim parodyti. Ne, tai montažo specialistai čia dirbo. Pirmą kartą aš įsidėjau prie montažo trailerą, tai nėra taip sunku, bet tuo pačiu, kas sunkiausia yra turbūt atrinkti scenas, nes trailerius irgi yra sunkus padaryti, iš tikrųjų. Mano to, kad atskiro, žinau, kad Amerikoje, tarkim, yra atskiros įmonės, kurios yra samdomos traileriams, kaip daryti. Jo, taip ir yra. Yra, ne, nes labai mažai režisierių turi kažką, ta prasme, gali turėti savo valios traileriuose dėti. Nu, nebent turi visišką kontrolę, kaip Nolanas ten James panašiai. Gunnas, jo. Bet mes esam parengę tau žaidimą, labai fainą. Okay. Ir taip tik su šį masteriai mums jį pristatys. Ir mes dabar mūsų pirmas streamėjas, geriausi draugai mūsų. Tai to grįžime su maistu. Okay. Sugrįžtam su mūsų puota. Kiek aš kartu šitą irgi esu pasakęs, kaip pagalvojate, su šitą puota. Jo. Verslo pietus. Verslo romantiška vakarienė. Bet ne, bet tikrai. Pasižiūrėkite šitą grožį ir dabar, kai ėjau paimti šito maisto, žmonių pilna. Tai esame praeiti ten eilė įmanoma. Stovė, eilė stovė, neįmanoma praeiti. Man patiko tuščias miestas labiau. Bet, kai tu, aš, pavyzdžiui, labiau irgi norėčiau ateiti, tarkim, pavalgyti su šį meistras vietoj, nes tas jausmas yra fainesnis, kai ateinė, tau duoda tos visus tie indeliai, visi, žinai, tas, o, nors ir čia dabar viskas irgi gražiai atrodo. Bet su šį meistras galite rasti Marijampolėje, Palangoje, Vilniuje ir Kaune. Ir jie taip tik yra mūsų vieni pagrindinių remėjų, mūsų Quiet Place premjeros. Ir kai dabar tokie šilti orai, na tikrai norisi į lauką išeiti, pavalgyti, pasidėti, pabendrauti su žmonėm. Taip. Tai tikrai galima užsisakyti. Pažiūrėkis yra, pavyzdžiui, o tu, tarkim, esi pastebėjęs, kad filmuose irgi labai yra svarbu estetika. Tarkim, kai valgo žmonės, tarkim, pasidaro, nors ir drips, nors kažką, viskas turi būti vis tiek estetiškai. Nu, tai pasakai, kad tau pačiam gražiai būtų ir kad būtų tas vaizdas visas. Tai būtinai ir ten yra daug visokių triukų tenais. Ten tos, kai kuriuos produktus gamina specialiai prop masteriai iš visokių silikonų. Yeah. Ledukai, pavyzdžiui, būna netikri, kurie netirpsta, žinai, vandenį. Okei, okay. Wow, šitas geras. Ja. Teko naudoti tokius ir aš esu skaitęs paskaitą būtent apie maistą kine, tai dėl to daug domėjaus labai, kur ir kaip naudojami maisto produktai. Pavyzdžiui, garsinant siaubo filmus, paprika, kanda, taip. Jo, tai ten... Quiet tada... Place buvo rabarbaras, tipo, kur tas garsas yra, kai eina tausis, tai rabarbara, taip laužia. Nu, tai va, tai gamtos garsai gerai imituoja gamtą, kuri, ypatingai tie, kur, žinai,
nu, tokie biški tolimi, daržovė ir monstras kažkoks jie nelabai susiję, bet kai sukergi ir sumiksuoji gerai. Garsas yra iš tikrųjų labai unikalus dalykas, kaip pagalvoju. Ir vaizdas kartais, pavyzdžiui, vat, vienas puikiausio pavyzdžių tai yra... Kartais ir vaizdas, jo. Taip, Hitchcock'o filmas šitas Psycho, tamgi yra kraujas, ne, ta legendinė scena su peiliu. Tai naudojo šitą šokolado siropą irgi. Mhm. Taip, tai kartais galima irgi su maistu sužaisti taip, kad atrodytų kraupiai. Bet jis yra, tarkim, kaip režisieras turbūt sutiksi, kad kai būna, man, pavyzdžiui, sakė filmukai, kaip, žinai, ten tie 60-ųjų, 70-ųjų, ten, tarkim, Tomas ir Džeris, ir, tarkim, iškepa duoną, visą laiką taip skaniai ta duona atrodo, iš tikrųjų. Nu, aš tai sakyčiau, kerpam dabar ir pavalgom, nes man, žinokit, seilės bėga, man sunku kalbėti. Jo, o aš per toli sėdžiu ir negaliu, žinai. Aš jau ragauju, paragauk, turėsi, tu pasakyk, ką tu manai. Tai jo, paragauk tada ir tada jau, jau mes su Jokūbu tada grįšim. Jo, jo. Nes... Man matai, rėmėjai nieko nemoka, tik tais maistą, o aš už maistą jau galiu sau leisti nebedirbti, tai aš bet, tik valgysiu. Bet lauk, tu paragauk ir dabar pasakysi, ar tikrai negaliu už maistą dirbti. Aš laukiu tavo atsakymą. Nes tikėtina, kad mes būtent už maistą dirbam. Verta dirbti už maistą? Nu, sakyk taip, nes jau dabar turi sakyti taip. Nu, verta. Verta. Pavalgom, davai. Tai su šia gaida ir einam. Ja, ir tuoj tada pristatysime jums žaidimą labai įdomų, kurį paruošim sudarim. Ir tada pažaisim. Grįžtam po mūsų vaišių. Kaip jautiesi, Vidmantai? Po vaišių? Jo. Gerai, pilnesnis. Pilnesnis. Dabar geriau net kalbėsiuose, ne? Nežinau, ar neaptinksiu. Tai kaip tik geriau smegenis turėtų dirbti. Arba kaip tik ne. Nu, būna, o gal kaip būna, tik taip. Bet kadangi yra maistas padarytas iš geriausių, kokybiškiausių produktų, iš žuvų pagautų Japonijoje, atvežtas čia yra, tai turbūt... Nu, tai pažiūrėsim. Iš tūną, kur, žinai, kelis milijonus kainavo. Čia, tai su harpūnais negaudo, bet ne, tikrai buvo labai labai skanu. Pažiūrėjom, kaip seksis, bet jo, skanu buvo tikrai. Ir šiaip sušiai, tai, nu, lengvas maistas. Aš, vat, pavyzdžiui, pavalgys kokio steigo, tai man, nu, po valandos ir norisi nueiti į tūliką, žinai, padėti miną. O čia kažkaip, žinai, po sušių 2-3 valandas bet taip laisvai, kaip drugelis. Kai tie žiauri skanus, labai praktiški ir sveiki. Šiaip yra čia sveikiausias fast foodas. Taip, ir tinka verslo pietums. Taip, verslo pietums, romantiški vakarieniai ir išeiti į lauką pasivalgyti ir pabudinti. Tikrai taip. O dabar apie žaidimą. Taigi pristatysiu žaidimą. Vis tiek tu esi popkultūros, na, gerbėjas, turbūt labiau gal tų žinomiausių filmų mėgėjas, kaip tu man buvai pasakęs, kad vienas tavo mėgstamiausių visų laikų filmų turbūt yra Jameso Cameron'o Aliens, Svetimi, antra dalis, nors ir pirma žiauri kieta Ridley Scott'o. Jo, tai mes atrinkom čia po bendrai 10 filmų, tų kultinių, sakysim tau po vieną filmą ir tu turėsi sudėti iš tų 10 filmų topą savo, top 10. Ai, gerai, nieko sudėtingo. Na, pamatysi pavadinimus, kuris, žinai, nusipelno pirmos, antros, trečios vietos, nes čia pavadinimai yra... Ai, palai, jūs nedosit man iš kart visų. Ne, man, po vieną ir tu turėsi sudėlioti taip ir... Gal pakomentuot po kokį jo, jeigu... Nežinodamas, kokius duosit, ne? Nu, taip. Tikrai. Nu, filmus tikrai turėtum. Nu, bet ta prasme, aš nežinau, kokie kiti bus, tai jūs man duodat vieną, aš turiu iš kart jam duoti vietą, nežinodamas... Jo, bet tu gali keiteliot. Ai, galiu. Jo, jeigu tu duodi, tarkim, nu. Pirmas filmas, tai pirma vieta, akivaizdu. Na gerai. Jo, arba šešta. O gal šiaip pasunkiam, visai gerą idėją, da, gal tiesiog rimtai turi iškart į vietą. Ne, nu čia nelogiškai bus. Čia nelogiškai bus. Ne, pabandom, bet su mintim, kad aš paskui galėsiu sukeisti. Tai va taip, turėsim ir jokingą tą elementą, kaip aš nesamoningai sudėliosiu, žinai, paskui galėsiu. Jo, galėsiu sukeisti ir tada gale, kai visas šitas žaidimas įvyks, žiūrovai pamatys tavo bendrą topą galutinį. Davai. Okei, tai gal nuo jūsų tada pradedam. Tai pirmas filmas, vienas mano mėgstamiausias, irgi The Dark Knight. Dark Knight. Tamsos Riteris, Christopheris Nolanas. Matėsi, ne? Čia su Jokeriu šitas. Taip. Nu, aš jį tikrai dedu į antrą vietą, čia gal kokią net. Nolano man labai patinka filmai. Nežinau, matai, ką jūs dar turit. Tai kol kas jinai nu, pirmoji vietoj. Nu, tikrųjų. Gerai, tada vadinkim pirmoji, jo, davai. Okay. Mėgsti karinius filmus? Saving Private Ryan. Kažkada žiūrėjau seniai, bet... Spielbergo, galima sakyti, šedevras karinis. Jisai, aš net dabar žinau, kad jis nebus pas mane antroji vietoj, nes ne mano žanras, tai aš jį biškį va čia toliau paliksiu vietos kažkam. Okay. Tada trečias filmas Django Unchained. Django Unchained. Tarantino filmas su Leonardo DiCaprio, Jim Fox. Atsimenu, šitas neblogas, šitą virš Ryan aš dedu, nežinau dar tiksliai kur.
Okay, kai sudėsim, tada po truputį pakomentuosi apie kiekvieną filmą. Gerai. Okay, šiuo metu jau daug metų pirmoji vietoje IMDb The Shawshank Redemption, pabėgimas iš Šaušanko. Jo, šitas geras buvo, aš nesuprantu, kodėl tie geras, kad būtų pirmoji vietoje. Jisai savo laikai startavo su Pulp Fiction, startavo su to Forrestu Gumpu. Ta prasme, tie metai apskritai nerealus buvo ir kalbama, jeigu šitas filmas išeitų kitais metais, kai laimėjo, tarkim, visus ten Oscarus ir panašiai, Tom Hanks'o ir Zemeckis'o filmas Forrestas Gumpas, jisai laimėtų Oscarus 95, na, bet taip gavosi. Kitas būtų Rocky, pirmas filmas Stallone'as. Scenarijų parašė ir, nesutiko 100 000, ta prasme, parduoti scenarius, o pasakė man, vos ne 30 000 sumokat, bet aš suvaidinu per pagrindinį vaidmenį. Yeah. Ok, Rocky aš dėčiau turbūt, kad virš Django ir virš Ryan'o, bet tikrai ne virš Redemption, nes jisai labiau entertaining man buvo turbūt. Kiek pamenu, dabar žinai irgi... Ta muzikėlė, motivacija. Jo, nu jisai kultinis jau toks. Gerai. Filmas Aliens, Jameso Cameron'o. Čia palauk, čia antra dalis. Jo, šitas fucking geras. Nu, aš kol kas čia, va taip dar kol kas padarysiu, gerai? Gerai. Okay. Gerai. Šalia Dark Knight'o visiškai. Mėgstis Scorsese? Jo. Tai Goodfellas. O fucking nemačiau, žinok, šito. Nes aš galvoju, kad dėti, ar Goodfellas ar Kazino. Ir... Goodfellas gal ir mačiau, bet per seniai, kad atsiminčiau, tai... Galim pakeisti kitą filmą, kokį, tarkim, Wolf of Wall Street. O, šitą galim. Nu gerai, Scorsese'as tavai, paimam Scorsese, tegul lieka. Wall Street'o vilkas, ne, nu tai virš Rokio turbūt bus jisai... Ok. Nes jeigu nematęs, tai žinom, šiek tiek... Jo, durniau vertinti. Tai Goodfellas, prisimink Wolf of Wall Street tada. Jo. Gerai, na, irgi James'as Cameron'as, Terminatorius, bet pirmas. Pirmas. Pirmas nebuvo toks geras jau. Aš sakyčiau, jisai netgi po Rokio man eitų. Antras Terminatorius buvo ten, kur jisai gerasis jau buvo, Švarcas buvo geras, ne? Taip. Šitas iš tikrųjų skaitosi kaip irgi perversmas, nes ten vos neužkapeikas nufilmuotas ir tokią idėją turėjo, žinai. Taip. Ir jeigu ne jisai realiai Cameronas, nebūtų Cameron'o ir nebūtų ir Aliens su jo, ir nebūtų tų Titanikų ir Avatar'o ir panašiai, tai galim sakyti, šitas filmas davė jam tokį kvėpavimą antrą. Jo. Niekas nenorėjo su juo dirbti, jisai ten parašė scenarijų filmui šitą Piranios 2, kur visiškas šlamštas yra, ir dar Rambo 2, kur buvo hitas, bet Cameron'o sako, kad visiškai scenarijų perrašė Stallone. Tiesiog jo pavardė ten. Ok. Ir tada būtų vienas iš didžiausių šedevrų, tai The Godfather. Mhm. Krikštatėvis Francis Ford Coppola. Nu, man jisai eina tada vat, į antrą vietą arba trečią, priklausomai dar ką aš čia gausiu. Ok. Mes pasilikom geriausią paskutiniam. Žinai. Taip, ir paskutinis 10-asis filmas, tai yra 3 milijonai eurų. Ok. Bet turi pagal kaip režisierius, ne kaip kad personal, bet kaip... Aš suprantu, pagal... Nu, man jisai, žinok, nu, turbūt, kad net ir už Rocky gal labiau entertaining, bet už šituos tai tikrai negeresnis faktas. Bet čia, kadangi yra mano 10-ukas, mano filmų, o šituos, va taip, aš dedu, vis tiek man Aliens yra aukščiau, nes ta atmosfera, visa ta productionas visas to filmo, mes kaip tik neseniai su žmona visus peržiūrėjom, tai kuris ten ketvirtas ar kažkuris buvo labai idiotiškas. Kas buvo ten šitam? Gal kalėjimas? Kalėjimas buvo trečiam. Bet neatsimenu. Trečias ketvirtas šūdas buvo. Jo, trečias kalėjimas buvo. Fincheris, man atrodo, iš savo trečias. Jo, bet čia Fincheriui vos ne pirmas debiutinis filmas, ir po to išleidžia Seven. Ir ai, žinai, kuris blogiausias buvo? Tas, kur tas prancūzas režisavo. Kuris tai čia darė ketvirtas. Amelija. Taip, čia ketvirtas. Žinok, ne taip ir blogai, kaip čia visi sako. Man Prometheus labai patiko, Covenant, atnešė tą atmosferą Alien, nes ten ir kraujo daug, ir to smurto tokio, buvo visai fain. Laukiam gal trečio, gal bus. Tai gerai, pirma vieta Aliens, antra The Dark Knight, trečia The Godfather. Shawshank Redemption, Goodfellas. Ne Goodfellas, Wolf of Wall Street. 3 milijonai eurų, Rokis, Terminatorius, Django ir Saving Private Ryan. Jo. Nes labiausiai, o šiaip vat, iš visų šitų filmų, kurį galėtum žiūrėti išskyrus Aliens?
Jaučiu, kad Dark Knight, nes jisai turi nesenstantį tokį, žinai, entertainment value, ta, nu, to, kaip dabar jau pavardė? Ledgerio vaidyba, ten yra fantastiška ir tu kiekvieną kartą dar atrandi kažką. Taip. Tai va dėl to, tai Aliens tai irgi yra vienas iš tų. Godfather, pavyzdžiui, nėra tas, kur tikrai norėčiau daug ir nu, dažnai žiūrėti. Čia yra toks, žinai, kaip vadinami slow burn filmas, kur, žinai, pasižiūri kartais į kelis metus, prisimint, tiesiog pasimėgut gerų kinų. Bet jo, nėra čia pramoginis kinas. O Goodfellas, tai sakau, aš turbūt net ir nemačiau, žinok, reiks pažiūrėti. Tai galva po podcastu galėsi grįžti šiaip ir pasižiūrėti. Šiaip labai geras filmas. Ypač tą sceną su šitų Joe Pesci, You think I'm funny? Jo, čia yra viena gerai. Ir mimai visur eina, kur jie ten žvengia vos ne, gal matėjai, kur yra jie sliotai, ten vos ne žvengia ten ir Joe Pesci's. Tai vat iš šito filmo mimai tai visi eina. Suvratau. Galėsim įdėti po to tą mimą. Okay. O dabar, tarkim, galime įti savo kitą temą, tavo arkliuką, tavo mėgstamiausių žanrą komedijos. Davai. Ir žinai, kaip yra komedijos, tai yra nuo Chaplino laikų, nes dažniausiai žmonės norėdavo įti į kiną, tais laikais 90. Šiaip apskritai, jeigu kalbėti apie komedijos žanrą, tai turbūt pats, ne tik kad populiariausias, bet pats seniausias žanras. Komedija. Būtent nuo komedijos, tie trumpametražiai filmai, kur Chaplinas ten jau rodė savo visą talentą. Po to jau prasidėjo pilnametražiai filmai, po to Buster Keaton atėjo, kuris parodė, kad galima jokinti žmonės, bet kartu ir daryti tuos visus triukus, nes tada nebuvo stuntmenų tokių pernelyg daug, tai jisai pats visus savo triukus atlikinėjo, ten susilaužęs koją buvo, skaičiau jo biografiją labai įdomi. Man atrodo, ten daug. Bet fizinė komedija, man atrodo, labai gera, nebilus kinas yra puikus žanras pradėti komediją, nes tu gali išvaidinti, kaip tu pargriūni, išvaidinti, kaip tu pabėgi nuo kažko, ten nepabėgi, žinai, nes tu negali iškomunikuoti kitaip, tai tau belieka tik tais vis, nu, kūnas. Jo, bet žiūrėkis, užnėsa, kad jaučiu, nežinau, gal nesutiksi, kad visą laiką ta komedija būna smurtas, savotiškai. Nu, taip prasme, ar daužo gal, tarkim, Stenino Olai, taip toliau. Ten, jo, matai. Arba Tomas ir Žeris, pasižiūrim, ten realis smurtinis animacinis filmukas. Nes žmonėm patinka matyti, kaip kažkam nesiseka, o ypač jeigu dar jokingai nesiseka, tai tada ir tu gali pasijuokti, kad ne tau taip įvyko. Jo, tai Čeplinas realiai irgi taip. O pavyzdžiui, situacijų komedijos, aš turiu vieną savo visų laikų mėgstamiausią režisierių komedijų, Billy Wilder'is yra, jo The Apartment, Some Like It Hot, vienu žodžiu, 1, 2, 3, ir labai universalus režisierius, ir jo situacijų komedijos tapo, galim sakyti, ikoniškomis, nes kiti kurie buvo įkvėpti. Po to prasidėjo, aišku, šitas parodis, ten Blazing Saddles išėjo, ir kiti filmai, ir panašiai artėjom prie šitų laikų. Ir ką galvoja, kuri visgi komedija, nu, nes vis tiek laikai keičiasi, bet vis tiek, kuri tau mielesnė yra? Ar ta sena gera komedija, ar galbūt rusiška komedija, kaip žinai, su vietmičiu buvo ten šūrikai ir panašiai, ar dabartinė komedija? Man atrodo, dabartinė komedija tai yra gana prasta, labai jinai saugi ir apie Holivudą šnekant. Labai visi stengiasi nepasakyti kažko, neįžeisti kažko. Ten, tai jinai, komedija negali būti saugi, komedija turi būti drasi ir turi būti, nu kaip, aišku, ribos yra, nes kai tu perini į juodą komediją, tai tu labai nusibrauki auditorijos nemažai. Bet, nu, aš tai turiu, jūs sakėt pasiruošti trejetuką, aš turiu pasiruošti. Tai mes su kitu dar daisim, tiesiog bendrai apie komediją pakalbam, nes jo, apie juodą, kaip tu šneki. Man žinok, nėra, nes pavyzdžiui, yra labai gerų iš tų, vadinkim, naujesnių, bet tai čia yra tarp 2010, žinai, komedijos. Kur, pavyzdžiui? Nu, tai va trejetukė, man ar bus. Okay. Bet yra ir tarp tų senesnių, kur yra labai daug fizinės komedijos. Ir irgi puikiai žiūrisi. Reikia, kaip ir su daugum, kaip pavyzdžiui, kai žiūri filmą su dubliažu, vat Netflix'e yra serialas Dark, vokiečių. Ir su anglišku dubliažu jį pradedi žiūrėti, reikia įsijausti, reikia priprasti, kad netitinka biški lūpos, žinai, tas lipsinkas. Ir kai pripranti, tada labai gerai, tada žiūri turinį, žiūri apie ką viskas. Tai su tom senosiom fiziniam komedijom irgi yra tas pats. Pirmi bairiai tau yra tokie čizi, tokia nesąmonė, bet tada atsipalaiduoji ir leidi savo, žinai, žiūrėti ir tada matai, kad čia yra tiek pasistengta, tiek pragalvota visko.
Ir dėl to pas mane trietukai yra. Čia kaip šitos kultinės komedijos, kur turbūt mes visi vaikystė arba paauglystai žiūrėjom, tai su Leslie Nielsenu komedijos, ten Nogas ginklas, tai. Visi šitie, ten apie tai. Vampyrus buvo, nepamenu dabar kaip vadinasi. Ponas Magu. Ponas Magu, vienu žodžiu, jo, žiauriai fainas šitas aktorius ir tai. Prieš tai tas pat Jimas Keris, kaip pasižiūri jo plastiką, kaip jisai sugeba valdyti savo kūną. Man dažnai, kas buvo, tie tokie du irgi komikai, vienas buvo Jodoris, kas buvo Toris, kur buvo nieko negirdžiu, nieko... Nieko nematau, nieko negirdžiu. Jo, Chris, ja. Šitas Prajeris ir Valderis. Jo, pavardės. Man kokie jūs gykai, kaip jūs žinot faktus, žinot pavardės. Ne, aš tiesiog prisimenu, žinai, kaip tu per TV3 ar ten per LNK kažkokį kanalą žiūrėdavai, iš ryto, žinai, iš mokyklos ten grįžti, ten, nu, apie pietus kažkaip ir rodo šitą komediją, nes jinai yra saugi. Ten, vat, tie visi bairiai nėra žymiau juostos. Bet, pavyzdžiui, juoda komedija, aš manau, žymiai sunkiau, kaip tu sakai, auditorijų nusibraukė, bet pavyzdžiui, buvo čia prieš keletą metų vienas tobulas filmas, mano nuomonė, kur buvo uždrausas Rusijai, gal žinote apie kažnieko? Stalino mirtis. O, Jėzau, koks geras. Nuostabus filmas, ten, ta prasme, personažai, tai, kaip į Chruščiovą pasižiūrėt, aš dabar prisimint, ten Stivas Bušėmis. Bušėmis, jau. Ta prasme, jisai vaikšto laidoto visą plinkų, žinai, susidirėt, kas valdžia paims. Jo, man tai Stalino sūnaus personažas žiauriai patiko tada, jis toks diušas. Bet ten tikrai, ta prasme, tas dalykas komedija dažniausiai, bet jinai yra nišinė, nes kaip ir komikai, jie turi savo auditoriją, turi savo vaibą, ir kai kurie, pavyzdžiui, tarkim, Deadpool'as, ne, irgi yra komedija visa. Ir realiai pagauna jį labiausiai geek reference visokie, nes ten jis sako, why are you so dark, are you from DC Universe, žinai, tai, ir taip toliau. Nu, tai visi, žinai, prikolai. Bet jo, teisingai, tadas pastebėjo, kad mes tipo geekai, bet pavyzdžiui, prisiminiau dabar irgi apie tą tokį vieną seansą, buvo filmas Tedis. Seto McFarlane'o, mes geras tada nuvarėme buvo. Į išankstinę premjerą, visą salį susirinko, mes galėsim eidam ten su keliais draugais ir pradeda bairius, shut up, Susan Boyle ten ir panašiai. Ir mes žvengiam, nuo širiai žvengiam, nes tai buvo juokinga. Matom tik, kai kurie žmonės atsisuka, iš ko jūs žvengit. Ir tas, žinai, tas nerdiškas juokas. Taip. Arba, žinai, tu pradedi žvengti, tada, tipo, nu, blemba, čia, tipo, reikia žvengti ir pradeda kartu, žinai, po tavęs lastenai jau nejuokinga yra. Tai čia tas, kas pasakiau geekai, tai jūs neįsižeiskit. O ne, čia mus netgi, žinai, toks pagerbimas. Nes, pavyzdžiui, aš nesu kino geekas, aš kuriu, bet aš nesidomiu tiek, kiek galbūt ar ten, nu, nes aš nesimokiau kino mokykloj, kurioje man būtų turbūt davę visą tą informaciją. Kaip Tarantino. Jo, tai aš man lengviau sekas ir geriau turbūt kurti, negu kad mėgstu, aišku, pažiūrėt, bet... Nu, kad mano, pavyzdžiui, aš už žmoną žinau daugiau, jinai net nežino, kokį mes filmą žiūrim kartais. Mes žiūrim filmą, kokį čia žiūrim filmą? Tai pamatys, sakau, ten titrai dar neprasidėjo. Tai, bet, pavyzdžiui, aš kitur esu geekas. Nu, tai, žinai, čia... Taip, kiekvienas žmogus turi savo geekiškumą. Bet jeigu kalbant apie kiekvieną savo, tai gal pasakytum savo top trejetą? Jo, tai gal nuo tavęs pradėsim, nes šiaip apie komediją galim čia valandų valandą šnekėti. Labai platus žanras, bet gal pasidalinam rekomendacijom mūsų žiūrovams. Davai. Tai mano pirmoji vietoje ne visai neseniai žiūrėtas Walk Hard su... Dewey Cox, ne? Walk Hard, Dewey Cox su šitu John C. Reilly. Jo, šitu. Apie rockerį. Apie rockerį, jo. Ten tokia muzikinės biografinės, muzikinio biografinio filmo parodija tokia, bet labai geri bairiai, labai tankus bairiai, nu, puikiai padarytas. Pas mus buvo, beje, Paulius Ambrazevičius ir jisai irgi išrinko vieną geresnių muzikinių filmų, būtent šį irgi. Jo, tai va. Pala, tai aš per visus pereinu, ne? Jo, tris savam, tai, mes tada patrėjau tukai. Aš, žinokit, penkis turiu, bet... Gerai, tai gerai, penkis, dar geriau bus. Penktas yra Naked Gun, o būtent ką paminėjai su Nielsenu, irgi neseniai žiūrėjau, tai supratau, bet kad... Bet ir visa trilogija labai smagi. Tai vat aš dar nespėjau antros, trečios pažiūrėti, bet... Žinok, jeigu nesimatęs, buvo dar prieš tai, nes tai yra serialo, galim sakyti, motyvai sukurta trilogija, buvo prieš tai. Aš dabar nepamenu tikslaus pavadinimo, bet ten 8 ar 6 serijos irgi Nielsenas, visa šita hebra. Ir yra serialas. Tik vat dabar tikrai nepamenu šito pavadinimo. Okay. Tai rekomenduoju pasižiūrėti. Žiauriai smagus. Gerai. Game Night. Game Night. Čia 17 metų. Jo. Labai smagu. Jesse Plemons, tas kaimynas baltas, tai ten tiesiog užmučia. Kaip jisai ateina, aš mėgstu jokautą. Jo, man jis iš Breaking Bad labai, kai aš pamačiau jį, man jisai... Krypas visiškai. Vis dar krypas, aš vis dar jau bijau. Tropic Thunder.
Tropic Thunder, jo. Jo, ir kadangi jau atlikom šitą, tai aš tada penktų galiu ir nesakyti, nes gautas iškvietimas 3 buvo. bet jūs jau leidot man savo filmą įsidėti 10. Ok, o šiaip tas Tropic Thunder, tai labai fainai išsikiu iš tuometinio Hollywoodo. Taip, nes Daunis juodaodį ten blemą vaidino. Ir... tai dabar jį bando cancelint už tai, man atrodo, vis jau kelintus metus vis bando cancelint, nesiseka kažkodėl. Tai... šiaip tai dabartinė situacija, kai pasižiūri kine, jau bando visiems įtikti, ta prasme, nėra kažkokio individualumo. Taip. Kažkada, okei, aš suprantu, tu gali įžeisti vieną ar kitą trečią mažumą, bet dabar vos nelindimas iššiknas visiems. Ir tada gaunasi toksai, žinai, numuilintas muilas, be kampų visiškai, neaštrus, kad visiems patiktų, bet tada niekam ir nepatinka, niekam taip, ir neįdomu. Taip, taip. Ir čia aš turiu teoriją, kad taip nutiko dėl to, kad priėjom tokį tašką, kai kino kūrėjai, Hollywoodo visi prodiusai, režisieriai, jie jau yra pakankamai ilgai milijonieriais ir jų vaikai visokie fucking paveldėtojai bando daryti filmus, negyvenę normalaus gyvenimo, o gyvenę, žinai, turtingų žmonių gyvenimą nuo pat gimimo. Ir jie negali relatinti su auditorija absoliučiai. Ir jie ten šneka tą savo nesąmonės vaizduoja, kokie jie čia šventi. Čia kaip reperiai, tie, kurie 20-year-old, tipo, įsožinai live, kai tu nieko nesovinai, lembo žaidėjai Xbox'o iki 16, kaip koks... No. Ir gangsteris vaidina, pasižiūri, kokį tu paką, nuturas beidži, kur ten vos ne gatvėse, ten susišaudimai visokiausi rimti reikalai vyko, čia dabar... Jo, atvaro OG, sako, žinok, gatvėse panetkės kitokios, tu nežinai, ką tu darai. Svarbiausia veidas, svarbiausia veidą išsitokio. Tu čia už tokį bazarą pakasimės tave, žinai. Ir atvažiuoja, žinai, trys tokie dažyti. Ai, kai baisu. Atvažiuoja Aiko Saruko, žinai. Vėlema, kuris čia tas yra? Su priusais dar. Tai, nu, žinai. Tai gal tu dar paskai savo tą trejadą? Jo, aš irgi atrinkau. Pas mane, na, aš mėgstu tą senesnį kiną, tai va, The Great Dictator. Charlie Chaplino, man patiko tą... Neprisiruošiu pažiūrėti. Man patiko tą satyrą... iš Hitlerio, nes filmas 40-aisiais metais pasirodė ten karo įkarštis ir Čaplinas labai smagiai pasijuokė ne tik iš Hitlerio, iš nacio, bet bendrai iš visos tautos ir parodė, na, į ką jūs lygiuojatės, ta prasme, ką jūs palaiko. Tai tikrai toks netgi, na, politinis žingsnis, bet kartu ir protingas žingsnis, kad, na, kažkiek parodėt, pasišaipyti iš to, kas vyksta pasaulyje, nes tai buvo baisu. Antras filmas, tai būtų The Apartment, Billio Wilderio, kur sakau. Aš jau šitą filmą kažkada rekomendavau, bet tai man viena geriausia visų laikų komedijų. Jisai laimėjo ir pagrindinį Oscarą tų metų, Psycho buvo konkurentas, o šitas laimėjo. Apartment? Taip, Apartment. Bairis šito filmo yra toks, kad čiuvas turi būtą. Taip, bet nespoiling. Ne. Okay. Čia traileris. Tai tiesiog turi būtą ir ji duoda savo bendradarbiams, kad tie ateitų meilužis dulkint. O jisai aplinkui namą vaikšto. Nu, ir viskas. Jo, yra panašus sukurtas filmas 2015 metų, bet jis yra LSO, The Loft, vadinasi, kur atvaro, jie irgi ten duoda su panom. Kiekvienas skraidys su draugeliu, bet paskui ten miršta. Bet ten humoras ant tiek sodrus, toks, žinai, subtilus ir kartu specifinis, kad tu žiūri šitą filmą ir dabar ir tu gali žvengti. Ten nereikia jokio pošlumo rodyti, taip, nereikia kažkokio keiksmažodžio. Ir trečias filmas, tai Coen Brothers, aš labai mėgstu Coenus, The Big Lebowski, Didysis Lebowskis, na, nes tiesiog White taip. Russianas ir viskas. Taip. Tai superinis filmas, kas nematė apskritai Coenų filmografijos, pasižiūrėkit, yra daug gerų filmų, bet Lebowskis, tai man, na, iš komedijų yra topų topas. Pas manęs trys būtų tokia irgi kitokia humoro. Man labai patinka, kai tam tikros situacijos būna pašiepiamas. Tai arba būna labai tokie charizmatiški personažai tokie, tarkim. Pavyzdžiui, man labai patiko 22 Jump Street. Kur buvo, nu, pavyzdžiui, man ta sena, keletas senų, kur my name is Jeff, kur ateina ta viena. Ir tada, kai pasigyrė, kad tipo permėgo su pana, o jinai buvo bosa dukra. Ir tada, kai... Schmidt, fuck, captain's daughter, kažkaip jo, taip. Ir tada, kai atvaro, ir tada Ice Cube'as suprato, kad hi, Greg, ir tada pradėjo, can a black man get some salad, ir tada visą laiką, nu, ten buvo... Ten čia yra, antra dalis, ne? Taip, antra, aš tiesiog vieną tą sceną įsijungiu, tiesiog kitą vibe'ą gauti. Tada, ir tada kitas buvo su Jackie Chan'u ir Chris Tucker'u Rush Hour. Atsimenu, reikia pažiūrėti, jo. Ja, nu man tas, aš negaliu, man taip patinka tas Chris Tucker. Bet šiaip visą trilogiją faina. Man tai trečias antros dalies sceną dabar prisimenu, man, kai jie per tą Hongkongą bėga, žinai, nuogi su nuogom šiknom, žinai, prisidengi, žinai, kokia gėda, kokia gėda. Aš dar rusiškai pamenu, žiūrėjau per videką, tai tas buvo trečias, tai dar jokingiau buvo. Aš įsivaizduoju, rusiškai duoda savo dubliažą, tai ir paskutinis mano būtų filmas...
tokia kaip duoklė parodijom, kaip vienam iš Godfatherių parodijų, tai Scary Movie. Atsimenu, jo. Nes Scary Movie tikrai yra tas vienas iš tų filmų, kur tu visai kai pasižiūri, sekmadienį pasižiūri vakare per LNK arba TV3, tada pirmai neini visus, visi, žinai, kalba apie tas prikolus, žinai, su klasiokai. Bet ir šiaip labai gerai sudėliotas humoras ir pašėpimi tam tikri filmai. Labai taip. Aš neseniai kaip tik peržiūrėjau, nes žiūrėjau Scream ir kartu kažkaip nusprendė pasižiūrėti su mergina Scary Movie. Yeah. Tai ta scena, run bitch, run! Ta prasme, arba tas ikoniškas WhatsApp, tas pats, žinai, arba, arba rankytė tą. Aš žinai, iš antros dalies. Arba kai, tipo, dabar aš turiu bėgti vis bijoti, arba mano koja lūžta, ne? Jis laužo koja. Nu, turėsi tas labai gerai pašėpimas. Bet pirmas keturis, trečia ir ketvirta irgi. Ne, ne. Ne, ne, trečia ir ketvirta žiūrimos, pirma, antra topas, bet penkta, kai pasirodė kine, aš pamenu, nuvariau į kiną. Nu, tiesiog norėjau iš pusės filmų išėti, nes tai buvo, nu, tiesiog neįmanoma žiūrėti taip, buvo. Bet yra, tarkim, tų pačių komedijų tokių originalių ateina vis daugiau, tai tarkim, aš esu labai didelis gerbėjas Sasha Karen. Sasha Baron Cohen. Niekam neištariu. Tu atvirkščiai, žinai, sudėliojai visą laiką. Man, pavyzdžiui, nu, Boratas ten buvo kažkas jau wow tais metais, kai šėjo 2006, bet man labai patiko Diktatorius jo. Ir, nu, Diktatorius buvo tas humoras, kur labai gerai, jis šiaip labai politiškas yra pats, politkorektiškas, ir jis labai gerai prikolino šito viso dalyko. Ir tada buvo, o šiaip jis sakė, jam patiko labai Bruno, nes Bruno, sako, buvo Bruno vienas... Bruno man net geresnis už Boratą buvo. Jo, daugam iš tikrųjų sakom. Jisai netgi drąsesnis buvo už Boratą. Jo, Birka suka į ekraną, aš mes atsimenu kino teatrį. Taip, taip, ten buvo, vau, wow, iš tikrųjų žiūrėjot. O Diktatorių tą, pamenat, jeigu žiūrėjot, žiūrėjot turbūt Diktatorių. Jo, ten ant sienos, tipo Holivudo žvaigždės, tipo, kad Diktatorius išpiso pusę Holivudo. Jo, jo. Tai irgi gerai aliuzija. Tai visi prikolai, tai kad pašėpimo iš tos visų afganistiniečių teroristų, taip toliau, kad tipo Bin Ladenas savo klonų žudėsi pas manęs tipo Summer House'e yra, žinai, tipo, rodo. Tai, nu, žiūrėjau, yra geras, iš tikrųjų, bet yra šiaip jo labai geras serialas, kurį, jeigu nesimatys, pat ir pažiūrėt, Who is America? Aš bandžiau žiūrėti, bet žinai, kame problema ten buvo, jisai, aš galvau, kad bus taip, kaip ir būtų buvę geriau, tai reiškia šaipysis iš visų pusių vienodai, bet jis, bet biški gavosi į vienus vartus tenais. Bet jis iš Sanderso irgi tyčios, kur Sandersas šiaip skaitomas normalus yra. Bernie Sandersas? Jo. Ne, matai, jisai... Geriausia, kai buvo iš OJ, tipo, a, OJ, a, žinai, ir ten tipo, jisai... Tipo, wife killer, wife killer, jisai gerus personažus ten labai darė, ir tos scenos labai veikė, kurios buvo, bet man norėjosi būtent... kad, nu, plačiau pažiūrėtų, nes jisai atrodo, kad į vieną pusę, nu, žinai, vat, labai left. Ir... Tai jisai trampininkus labai ten taikė va, viską. Būtent, tai man reikėjo, nu, kad būtų visas grožis, tai tiesiog iš abiejų galų, nes ir ten yra debilų, ir ten yra debilų. Tai antras Borato filmas padarytas vien tam, kad Trumpas, ta prasme, nu, prieš Trumpą tą visą akciją. Tai bet, pavyzdžiui, daug kas nežino, galvoja, ai, čia nejokinga, taip toliau, nes jisai, bet esmė tame, kad dauguma žmonių turbūt nežino apie Borato 2, kad tu matėjai antrą Borato filmą. Kaip tau? Nu, šiaip nebuvo blogas visai. Jis nebuvo blogas, būtent, jisai buvo tikrai geras. Tikėjaus blogiau ir gavosi visai. Taip, jo, tik tais, nu, dalykas yra tas, kad su juo... Patiko šokis, ne? Po mėnesinio. Blema, ten, tai, bet tas dalykas yra, kuom žavėtas filmas, kad jisai padeda į tikras situacijos žmonės, bet jisai labai daug vis tiek vaidino kitais asmenim, nes labai Boratai daug kas atpažįsta. Taip, jo. Ir jisai ten, bet pavyzdžiui, jisai, kai gavo Golden Globe apdovanojimą už geriausią aktorių, komedijan. Jisai pasakė, sako, aš noriu padėkoti savo apsauginiui, kuris buvo Special Forces, nes jisai negali sakyti jo vardo, nu, dėl tų... Čia gal tas buvo iš Who is America? Izraeli, žinai, Special Forces. Bet jisai padėkojo jam todėl, nes jį gal kokius tris kartus bandė nužudyti tam miestelį. Rimtai? Taip, nes jisai, tu pamini galą to filmo, čia biškai spoiler alert, kad tame filme, ten, žinai, kad filmas filmuota prie tų vasarą. Jo, ten tai, labai recent viskas. Taip. Jie apie koroną ten išneka ją. Taip, o ta korona, tarsi tu matai, kad ten atstumui laikytos susikaukim, visiškai net, visiškai rednikai buvo, absoliučiai rednikai. Taip, taip. Ir jisai ne kartą bandė prikolinti ir ten jiems tris kartus, nu, bandė nušauti, tu prasme, jų ginklų traukis. Ir buvo Deleted Scenes dabar išleido tipo antrą, kaip 2.5, kaip Jackass'us kažką, Amazon Prime'as, ir tipo rodo, kaip jisai bėga ir tiesiai į emergency carton tą tipo greitoje ir tada važiuoja, nes jau ten šaudyti jos pradeda. Bet, žinai, kita vertus, aš kaip esu daręs ir dalyvavęs,
Kas tau draudžia tokius dalykus susirežisuoti, susiorganizuoti, kad galėtum pasakyti, kad tai buvo, kad tai išnaudot PR-ui. Jo, bet tai... žinant jį, tai jis tikrai prisidirbo. Tai jisai galėjo, jo, jo. Jo, nes tas Trumpa, kai apsirengė kaip Trumpas ir jie, tai iš tikrųjų buvo jau lykinti video prieš tai, bet tai. Nieks nežinojo, kas ten yra, nes jisai, nu, nieks nežinojo, absoliučiai, labai ten produceriai, man atrodo, žinojo, ar taip yra, kad jis pabėgt galėtų greit. Nu, bet šiaip jis tiesiog yra pašėpintis ir originalus. Ir realiai, man atrodo, kad Olego kūryba realiai iš to Jisai trolino ten. Trolino, būtent, taip. Nu, taip, taip, turbūt, kad... Toks pasaulinio lygio trolinimas, Olego tai Vilniaus gatvės. Dabar, kaip pasakai, kad trolinimas, tai dabar realiai komedijos yra tas trolinimas ir yra toks naujojo komedijos žanras, trolinimas vos, ne. Nu, taip, bet čia galbūt labai glaudžiai siejasi su cringe komedija, kur taip pastatyti nejaukia situacijas. Man tai sunkiai žiūris iš tikrųjų cringe'as, nes aš per daug empatijos turiu ir aš per daug išgyvenu tą nejaukumą, tai aš tiesiog išjungiu, tada nemanau. Tas... Bet Saša ne tiek daro to cringe'o. Kas pala cringe'o daro? Erik Andrėje, bet... Erik Andrėje, bet Erik Andrėje, esi matęs jo šou, tą, kuris daro su Hannibal to. Taip. Blema, turėsime, aš kai žiūrėjau, šiaip visi pasižiūrėkit Erik Andrėje the show, nu, atvaro Holivudo žvaigždės, turėsi matęs? O šito nesu matęs. Fantastiškas. Pas manis yra šiai ražinį, dar nespėjau. Labai geras, tai žodžiu, atvaro žvaigždės Holivudo ir ten viskas labai pigiai padaryta. Ir ten kaip Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel, žodžiu, žiauri pigiai padaryta. Ir atvaro ir jie tiesiog išsipizdavojo iš to. Ir tipo, nėra nei užuoldų gražių, kažkokios, tos, kaip yra žaliuzės uždėtos, taip tu pats taip ateini, ten viskas nešvaru. Ir ten tas zoomas, viskas, nu, ten žiauri. Bet ten jokingiau yra tos pačios situacijos, kaip jisai, pavyzdžiui, atstovi vandens buteliuką, žinai, pradeda čiurkšti vanduo į viršų iš buteliuko stovinčio ar ten iš kavos padelio. Jo, arba tai... Ir visi išsigasta tenais ir tas reakcijas gaudo. Jo, bet buvo vienas sveikingesnių, kai atsako, gal Tyler, the Creator atėjo, sako, mes, tu žinai, kad tavo tėvas grįžo. Kur? Ir jisai žiūri, tada kažkoks kinietį rodo. Ir tas Tyler, the Creator... Palubėj. O jisai verkia tas Tyler, the Creator. Nu, žodžiu, ten yra visiškai krinčiau. Šiaip Olegas pats yra pasakęs, kad čia yra jo kaip vienas ir tų įkvėpimų, kuris daro savo akcentus visokius. Nes... O kalbant ne apie krinčiau, tai mūsų sekantis rimėjas gera dovana yra. Opa. Opa. Tai va, tai šiaip gerai dovanai dabar pats tas laikas yra atėjęs, nes yra labai geras oras ir gera dovana mūsų visus svečius, kiek jinai remia, visą laiką apdovanoja. Tai bus tau dovanėlė. Nes tu gausi dovaną. Nice, galiu žiūrėti jau kas čia yra. Prašau, pažiūrėti. Ir taip, irgi duomina, kas čia yra. Dovanų rinkinys jam. Jam. Tai va, būtų, daug galės. Visokiausių dalykų turi. Iki 2500 pramogų ir veiklų. Galvoju, už tiek pinigų galiu dovanų savo išsirinkti. O žinok, tai dovanos tikrai negautum. Jau dar, žinai, Bahamos liektų. Ne, pasakytum, kad dariu, kad už 2500, ką? Duok man. Įsipylį turi, kaip pamenu. Ir žirklės dar. Gerai, tai dabar nelupsiu gal tada. Ne. Bet gerai dovanai yra pats tas laikas. Buvo mamos diena, artėja tėčių diena. Tėčių diena tikrai. Fuck, aš savo norėjau pasilikti, kam dabar pasakei. Bet tu gal tėtis esi? Turi vaikų? Dar ne. O apie tos, kurių nežinai? Nu, tai mes bendrai. Kaip buvo, aš ir nežinau, kam dovano, tada savo ir pasidovano. Tai savo pasidovano. Dėl viso pikto, jeigu esu tėtis. Taip, tokia gera intencija, žinai, galbūt aš turiu kažkur. Esu tėtis. Galbūt. Galbūt, nežinia. Gal ir nesu. Jo, bet gera dovana iš tikrųjų turi labai daug pramogų, kurias galite rasti pas jos puslapiuose. Ir plus, man kas patinka, kad ant tiek viskas paprastėja visi laikai, kad tu nueini į Maximą nusipirkti bulvių ten alaus ir žiūrėjai, o gera dovana tas standukas, va pasiemi, žinai, su parasparniu paskraidyti. Jo, ir ta prasme, dabar vat, tikrai geras oras bus pasirinkti tiek daug tų pramogų, mes irgi kažką, galbūt kažkada pasirinksim ten skrydį oro balionų, kokių, žinai, ten. Arba susišaudimą ar kažką. Su tankas pasivažinėti. Nu, aš šiaip labai norėčiau pašaudyti, iš tikrųjų, jeigu atvirai. Aš labai norėčiau, nes aš prisižiūrėjęs tiek Džono Viko ir man tiek tas testosterono yra sukėlę dabar. Aš taip noriu, tiesiog, žinai, kaip būna, aš šiaip žiauriai norėčiau, buvo, žinai, kad aš radau vieną dalyką, kad yra castingai irgi. Nu, tipo ekstras, kad vaidin. Ir atradau šitą dalyką, prieitą vasarą vaidinau vienam filme Nepatyręs, man atrodo, su Justinu Vinkevičium. Taip tik scenoje vieno mes buvom. Ir buvo tas režisierius Justinas... Krisiūnas. Kaip?
Krisiūnas. Taip. Ir pirmoji tokia filmavimo aikštelė ir dabar esu tose grupėse, kur galima, nu, filmuotis ten ekstra. Šiaip yra labai daug Facebook grupė, pasižiūrėkite, jeigu kas nors norit. Vieną iš jų aš administruoju. Man kažkas atidavė, ją padovanojo. Ai, nu. Ir ten dabar virš 20 ar 30 tūkstančių. Taip, ten labai daug iš tikrųjų yra. Tai... Ir man labai fainai, tipo, tu naini, pabūni, ten, žinai, susipažinau su žiūri įdomiais ir cool žmonėm. Ir aš dabar buvo mačiau, kad vienas karinis filmas, taip buvo serialas filmuojamas, ir ten sako, duoda aprangą, turi būti aukšti čiuvai. Ir aš blema taip norėjau, bet negalėjau, nes darbas, nes aš labai noriu grinai kaip per visus filmus, žinai, kaip apsirengti visą aprangą ir taip laikyti tą ginklą, kad nuotrauką pasidaryti. Mano vienintelis. Būtent dėl nuotraukos, o toj filmas, ne, tai jau padariau karinį. Bet man žiauriai kitai, kai čia visi stovi pilno, tos, na, tada eini kaip koks tipo. Tai tu gali svario paskambinti, jisai galbūt aprangą turi, nu, Lithuania. Bet šiaip, o tu nenorėtum pasišaudyti? Tai aš turiu teisęs, aš turiu ir pistikų porą, turiu... Čia atnešė ar... Ką? Čia tu reikia? Ne, nereikia mane šiaudyti. O kam tu reikia, kam tu teisiu? O tai, kad pašaudyt galėčiau? Kaip Amerikos vaibas. Ne, tai zombie apokalipsė gal prasidės, kokie, žinai. Ne, nu man patinka, man irgi patinka šaudyti ir aš, man nepatinka, nu kaip pasakyti, patinka turėti savo. Aš žinau, kad čia vat yra mano telefonas, mano laptopas, mano pistoletas. Jo. Nieks neatims, nes pistoletas. O tarkim, nėra taip, kad tu, pažiūrėjau, su keturi porą pistikų, ne? Nėra taip, kad su žmona ponis ir ponės mitai dabar tai senai, žinai. Ne, ne, nu jie yra, žinai, nu, žinai vyšnis yra... pizduk, žinai, ir taip. Turi dar laikyti, žinai, seifukė. Laikyti, ten yra daug tų taisyklių, yra ten tie kursai, pereini iš... Ten ar realiai tiesa, kad tu turi kursus, kaip pereini, tu turi apsauginio kursus pereiti realiai? Taip, ne, apsauginio, man atrodo, kažkokia kita kategorija, kita klasė. Ne, turbūt, kad turi apsauginio kursus perėti, kad būtum apsauginiu. O kad nešiotis ar ten laikyti šaunamą į ginklą, tai yra kiti kursai. Ok, bet blema, būtų žiauri, fainai. Man žinai, pašaudyti. Kas yra, aš tiesiog būna, užsikrečiu kažkuo, susergu ir tada... Labai norisi, taigi, ne? Labai norisi. Man aš taip pat, vat, piloto teisės išsilaikiau, irgi tiesiog galvoju, reikia kažką veikti, skraidyti. Tai čia American Made su Tomu Cruise'u, kur Escobar'u ir tipo CIA ir Michelis FBA. Michelis Fox'o, koks, žinai, kelioniai. Viską, keliauju. Po per Nemuną ir atgal, žinai. Darius ir Girėnas, žinai. Pala, koks tavo žmonos vardas? Lina. Va, Lina ir Tadas. Jo. Skridis per Atlantą. Ponė ir Klaidas, lietuviškai. Ponas ir ponė Smith'ai, žinai. Mes matai... rizikos, taip, aš bent jau rizikos netoleruoju taip lengvai. Lina biški lengviau toleruoja riziką. Aš mėgstu ramiai gyventi. Aš visi ekstremalas toks. Jo, ne, nesu. Okay. O kalbant apie tokius ekstremalesnius dalykus, tai šiuo metu labai, kaip žiūri lietuvišką komediją, daug tų visokiausių remeikų. Iš tikrųjų, nusipirka tos scenarius. Taip. Ir žmonės labai pyksta, nes sako, aš mačiau jau originalą, kam čia lietuviai vos nekopijuoja. Žmonės šito nesupranta, kad mūsų kūrėjai nusiperka scenarių ir adaptuoja pagal save. Tarkim, buvo tas rusų filmas Ačiom gavurėt mušiną, apie ką kalbasi vyrai, sukūrė tarp mūsų berniukų. Mhm. Bet aš, kai žiūrėjau šitą filmą, man jisai patiko, bet jisai turėjo lietuvišką akcentą. Tarkim, Šaltieną. Nu, čia lietuviams yra tas patiktas akcentas. Nu, tai tu adaptuoji. Jo, adaptuotas tas scenarius, bet kartais pagalvoju, kad okay, yra geri, yra žiauriai blogi filmai. Yeah. Ir dabar vat, apie pasaulį kalbant, yra tiek daug dabar remeikų. Ką galvoja apie remeikus, kad na, turi kurti naujai kartai, nu tarkim įsivaizduok, Krikštatėvis, ne? Kultinis, legendinis filmas ir dabar gauna kokį Krikštatėvį New Generation. Ne? Būna sunus, dažniausiai būna sunus. Ne, a čia anūkas jau būtų koks. Nu, dažniausiai sugadina, tai geriau tiesiog nedaryt, jeigu jau planuoji. Jeigu galvoji, kad nepadarysi geriau už originalą, yeah. Nu tai nafig daryt tada. Čia kaip Stevenas Spielbergas su Robert Zemeckis pasakė, kad kol jie gyvi, kol Stevenas Spielbergas 100% gyvas, tai sakė, atgal į ateitį nebus ribų. Save klonavo turbūt tai Spielbergas. Ir gerai. Tai vat aš irgi čia prieš ateidamas pasiruošiau. Čia... Jo, nes pas mus kaip tik ir buvo tau klausimas paruoštas, ar yra geri ir blogi remeikai. Tai po trys mes irgi atsirinkom savo, tai būtų smagu sužinoti, kokie yra trys tavo... Na,
tavo nuomonį geri remake'ai, kažkokių kultinių, klasikinių filmų, nesvarbu, ir blogi, kur va tiesiog tu žiūri ir galvoji, blemba, vemti norisi, ta prasme, ant kiek jie sušiko idėją. Davai, aš blogų, tiesą sakant, turiu tik tais du iš visų, ja, tai o gerus užtaksim. Penkis, tai, gerai. Bet jie visi vienodai geri, aš jų neskirstu. Čia tiesiog, ja. Kurie tau patiko ir tavo nuomonį. Mums mūsų laiko topai nebūna, kad 1, 2, 3 geriausias. Jo, jo, daug žinai, yra gerai. Daug filmų ir mes atrenkam gal pačius mėgstamiausius, gal jie neturi būti mega, super, duper, bet mums patinka. Tai 86 The Fly Kronenbergo. Taip. Vat ką tik neseniai žiūrėjau ir galvojau, va, kaip gerai padaryta. Ir žinai, dar kai žiūri gerą, nu, geros kokybės HD, taip. Geros rezoliucijos. Jisai remasterintas, kaip tik remasterintas, nu, tai, yeah. Tai tu matai visas tas detalės ir kiek ten darbo įdėta į tas visus propsus, į tos kostiumus. Yeah. Susidžiai niekada gyvenime nieks nepadarys realistiškiau už tikrą daiktą. Ja. Tai dėl to, nu, jis išlikštokas gana, bet labai įspūdingas. Tada 17 It, nes jisai taip. Irgi buvo remake'as 90 serialo, man atrodo. Ne, ten buvo tipo ale TV movie. TV, kažkoks jo, short. Pennywise, jo. Jo, tai va, šitas tikrai geras buvo, bet antras buvo šūdas, It, jo, second chapter. Jo, second chapter. Nu, bet dabar, matai, turi išleisti, tipo, bendrą filmą, jie sujungs į vieną, tipo, pirmą ir antrą dalį, dar pridės apie valandą kažkokios medžiagos, nu, tipo, bus vos ne 5 valandų toks filmas. Išėjęs, žinai, kaip būna išėjęs tą director's cut ant Blu-ray'os, tai aš laukiu, noriu pasižiūrėti. Nu, įdomu, ir aš žiūrėsiu. Nu. Blade Runner naujas, 2009. Čia, bet čia, matai, jau labiau tiesinys yra. Nu jo, jo, galbūt negrynas remake'as. Tada Dread. Jo, Dread'as. Nes... Pakoks geras. Ir žinai, kas liudniausia buvo, kai jisai pasirodė kine, mes su draugeliu nuėjom į premjerą, po savaitės jo neliko kine, nes nieks jo, nėjo. Mažai buvo, vat čia buvo labiausiai... Jisai toks... žiauriai underrated buvo, kai išleistas, bet jisai dabar jau turi kultą. Taip, toks kultas auga, nes... Tas, kas buvo su Stallone, nu, ten parodė su kostiumais kažkokiais buvo. Taip, o šitas Dredas, tai buvo, nu, toksai stiprus, ta prasme, į snukį duoda, tai duoda į snukį, šauna, tai šauna, garsas padarytas superimis. Personažai vaizdai, kokie, blogėtė, o tas visą laiką sukaukė ir vis tiek, žinai, kaip, vat, kaip ir... Kas pala, Beinas buvo, akis taip. Tik matėm, o čia matėm tik burną jo. Yeah. Ir pagal komiksą Dredas negalėjo nusiimti kaukės, o su Stallone jisai nusiima, nes vaidina Stallone, yra žvaigždė. No, tai koks ta prasme, kokia prasme duoti jam 20 milijonų žrolio, kai jisai savo veidų net nerodo. Nu ir Scarface'as turbūt irgi ir prie remake'ų skaitosi. Tai va, čia 5 mano... Scarface'as bus dar vienas naujas su Anthony Fuqua. Ne, Anthony Fuqua rodus režisos, bet kas vaidins, ne, nes pirmas buvo... Rizas Ahmedas vaidins tas? Ne, dar ne. Aš noriu ką pasakyti, kad pirmas filmas išėjo 3-2 metais ir ten buvo italų mafija vos ne, gangsteriai, 8-3, tai Kubos emigrantas, padugnie, kuris pateko į Ameriką ir, na, ten, kaip čia pasakyti, nuo dugno, į vos ne viršūnį užkupę ir dabar bus, kiek sakoma, apie kažkokį meksikietį, ar ten juodaodį kažkokį vieno žodžio iš šitų. Tai gali dabar jūs tai tu savo top 3 pasakyti? Taip, tai mano top 3 būtų geriausių remake, tai man vienas mėgstamiausių filmų vis tiek ir trilogija man šiaip labai patinka. Aš kai jūs antrą, tai Ocean's 11. Nu, man Soderbergo šitie Ocean Eleven, aš kaip pamačiau pirmą kartą, nu, mane taip sužavėjo, man patinka, kai būna didelis kastas, jis būna labai geras. Taip. Ir šiaip man heistai patinka, man patinka ta klasė, man patinka Bredas Pitas su George Clooney, nu, kur draugelis susitinka ir, nu man... Bet parinko aktorius irgi gerai, nes originaliam filme, pavyzdžiui, Frankas Sinatra vaidina. Vienas iš pagrindinių, ten George Clooney prototipą, tą Ocean vaidina, bet parinko super aktorius, super, su klasė. Norėčiau dar ketvirtos dalies, bet, bet ne moteriškos. Jo, nes buvogi su Sandra Bullock, tas Ocean's 8. Taip, bet buvo ne kažką ir ten, bet sakau, pirmas film, nu, Ocean's 11 man vapščia, man ir Ocean's 13 patiko su Al Pacino, kai buvo blogėtis. Tai ten visi smagus. Jo, visi smagus. Tada kitas būtų John Favreau, kai jisai vėl į aukštumas išėjo po pirmo Iron Man'o, tai dabar išėjo Jungle Book, kai išėjo 2016 metų remake'as iš animacinio. Okay. Yra live action'is padarytas yra ir ten... Favreau režisavo? Jo. Mandaloriano režisierius. Jo, Mandalorian, Lion Kingo. Iron Man'o. Iron Man'o pirmojo. Tai tikrai žiauri geras filmas, labai fainas, visai šeimai skirtas ir ten, nu, ta prasme, žiauri faini, Christopher Plummer įgarsina tą orangutangą. Mhm. Tai žiauri kitais. Balukas jis, ne balukas. Jo, kažkas jo.
Tada ir paskutinis mano irgi vienas mėgstamiausių, man atrodo, antram podcast'e buvau sakęs, kaip Darius sakė apie Apartment, tai mano vienas mėgstamiausių Jack Nicholson rolių, tai Departed. 26 metų Scorsese. Ir kas geriausia, kad pavyzdžiui, tai yra Hongkongo filmo remake'as, yra trys netgi dalis, puikiai žiūrisi, ta prasme, tas originalas, bet jisai, nu, nėra pasaulietiškas kaip Scorsese'as. Tai labai nišinis filmas ir, pavyzdžiui, mes kaip domimės kino arba mėgstam tą kiną žiūrėt, originalas sueina. Žmogus, kuris nėra pasidomėjęs, jam sunkokai žiūrėsis, nes ten pas Scorsese, pavyzdžiui, labai aiškiai viskas išdėstyta. Yeah. Originale reikia labai sukti galvą, nes ten montažas kreivas kai kuriuose vietose, tai Departed Nicholsonas. Yeah, kai sako, I smell a rat, kai jis pradėjo tą daryti. Arba kine tas scena, kur tipo Damonas atėjo pas jį, o tas sėdė pornuką, ten žiūri ir dildo ant jų išmeta. Jis sako, žiūrėk, kiek smaukalius sėdė. Jo, labai geras. Nu, ir sakyk, pas mane buvo iš tikrųjų Scarface'as, bet aš ką tik pagalvoju, kodėl jūs tą praleido, kad pagalvoti kitą remake'ą. Tai iš karto sakau apie tą remake'ą, tai yra traukinys į Jumą. Free Ten to Yuma. Buvo originalas kažkada, šiaip dabar pasirodė nemažai gerų senų westernų remake'o. Pavyzdžiui, tas pat True Grit buvo originalas, kur ten Jonas Vainas vaidino. Tai man Free Ten to Yuma vienas mėgstamiausių apskritai naujos kartos westernų. Tiesiog nuo pradžių. Gana naujas, man atrodo, ne? Taip, su Russell Crowe, 2007, su Russell Crowe ir Christian Bale, tai tiesiog tobulai atpavaizdavo ir laikotarpį, ir situaciją, esmė kokia, esmė labai paprasta, reikia nuvežti iki traukinio labai piktą nusikaltėlį. Na, vienas bičas, Christian Bale, susiruošė jį nusivest, su savo sūnum varo, bet to bičo sėbra, nes jisai vadas tos gaujos, bando jos sučiupti, ten sunaikinti, nužudyti. Tai. Personažai nesveikai geri, dialogai geri, toks vyriškas, tikras filmas. Tai man šitas labai patiko, kaip remake'as. Kitas būtų, toj pasižiūrėsiu, kur čia pas mane buvo. Ai, The Thing. Carpenterio. Irgi labai geras, nes ten 5-6 rodos originalas yra, bet tas ant tiek baisus, ant tiek krypi ir ta viena styga, mes kažkada apie muziką kalbėjom čia su Jonu Nainiu, kad garso takelį parašė Morikone. Bet jisai, ta prasme, ne visas įėjo ir visas jau buvo panaudotas šitam Hateful Eight Tarantino, o ta melodija, kur ten sustiga, blema ant tiek. Aš kaip žiūrėjau per VHS'ą dar kažkada, irgi, nu, tėtis man dažnai atnešdavo. Tai blemba, vienas iš pirmųjų tų siaubekų, kur tu žiūri, nesupranti, kas vyksta ir ta atmosfera tave tiesiog, na, nežinau, kažkaip užvaldo. Ja, ja. Superinis filmas ir Kurt Russell, ta prasme, nuostabus aktorius, brutalus toks. Na ir paskutinis būtų turbūt iš visų šitų, tai The Magnificent Seven, bet 60-ųjų metų. Nes šitas filmas yra Kurosavos filmo 7 samurai remake'as. Ne visi šitą žino, bet tai yra toks savotiškas remake'as, tik westerno pavidalė, nes ten buvo samurai, čia jau kovoja. Ir irgi super žiūrisi, po to buvo dar serialas kūriamas, bet vat, būtent vienas iš tų geresnių tokių panaudojimo japoniškos kultūros Amerikos kultūroje, nes ir Star Wars'ai buvo įkvėpti kaip tik Kurosavos ten filmų, nepamenu, ten Sanjuro rodos, ar, tikrai nepamenu dabar. Tai va, mano toks trejetukas būtų ir blogiausias mes atrinkom. Tu irgi turi du blogiausias. Du, jo. Nu, tokius jau šūdus, ne, pagal tave. Nu, tai kaip? Tavai sakyk. Aš matai, kaip aš vis tiek prieš žiūrėdamas filmą pasižiūriu į MDB reitingą. Jo. Ir, nu, jeigu jis yra mažiau negu 6, aš jo nežiūriu. 6-1 kartais dar būna tokie, kur komedijos kartais būna labai neblogos, bet įvertintos žemai, nes tiesiog nepataikė į skonį daugam. Ir kad ir, pavyzdžiui, mano, neatsimenu, ką ten gauta iškvietimą, labai daug vienetų žmonės davė. Nu, jisai nėra vienetui, jis nėra visiškai vienetui, tu negali. Pirmam ar trečiam? Neatsimenu, šiaip visus filmus, visuose filmuose pas mane yra vienetai. Toksai, žinai, stulpelis, tada dvejetų mažiau ir tada jau kyla į viršų. Tai, yeah. Bet čia ir heitas yra tiesiog. Tai, va, tai būtent, tai žodžiu, nenoriu aš Justino įžeis čia rikast, bet kaip susigražinti ją per 7 dienas buvo labai prastas remake'as. Aš bandžiau žiūrėti. Ir aš supratau, kad problema netgi tame, kad net originalas turbūt nebuvo geras. Ten rusų liktais irgi originalas. Tai aš prisipažinsiu, nežiūrėjau šito filmo. Kažkaip praleidau. Jo, aš man atrodo, aš nežinau, ar irgi visai žiūrėjau, bet buvo tikrai blogai padarytas. O kitas, aš toj pavadinimą dar perskaitysiu. Irgi lietuviškas? Ne. Čekiškas.
Jis yra Stestija Krasnavets. Yra 4,9 IMDb. Jis yra blogiausiai vertintas mano filmas. Mano rašytas filmas. Mhm. Nes čekai nusipyzdino mano scenarijų neseniai. 3 milijonai eurų čia yra. Tai čia 3... Aš galvoju, kažkur girdėtas pavadinimas. Ne, trys. Ne, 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 čia kažkaip jie pasikeitė pavadinimą į kažkokį ten gyvenimas, yra gražus kažką tokio, bet jeigu nueinat į YouTube, jūs rašot Stesti, jie krasna. Kaip tu radai tą filmą, kas... Aš, įsivaizduokit, kaip žmonės save googlina, žinai, tai aš į MDB atsidarau pažiūrėti, ar ne, nepasibaigė mano subscriptionas, ar vis dar rodo mano nuotrauką, nes turi mokėti šaibas, kad ten daugiau dalykų galėtum daryti MDB. Okay. Ir aš žiūriu prie mano kreditų, prie mano pavardės kaip rašytojo yra naujas filmas, kurio aš nerašiau, galvoju, čia klaida kažkokia. Aš atsidarau, žiūriu co-writer Tadas Vidmantas, pasižiūriu trailerį, fucking 3 milai. Ir Kulėt, jie yra, galiai, tai mes jau pradėjom teisminį procesą visą. Nes jie nenusipirko gyvių teisų. Nenusipirko, jie jas pavogė. Okay. Tai va, tai aš turiu... Bet čia kadras į kadrą dar pasakyk? Praktiškai. Dabar tu nenori pasukti, kaip jiems telefono, kaip audžiai, tu žinai kokias panetkės Lietuvoje vyksta? Ne, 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 kaip šitas Liam Neeson, žinai. Aš nežinau, kur jūs esat, bet aš jūs surasiu. Jo, ir dar žinai, kas juokinga, kad Čekijos LKC, nu, vietinė, ten davė šaibų, kad tą filmą padarytų jie. Jaučiu, jie nežinau, tai... Ne, tai žinai, kartais plaunami pinigai, čia Rusijoje buvo toks dalykas, jie išleido tokį filmą Vzlamati blogerov, ten tipo įsilaužti į blogerius, vienu žodžiu šūdas, yra toks bičas, Bad Comedian, gal esi girdėjęs, ten vos ne visa industrija dreba nuo jo YouTube kanalo, nes jisai ten kaip video padaro, tai vos ne apšika visus, ten 10 milijonų peržiūrų atima, bet jisai profesionaliai daro, ta prasme tikrai prie jo neprisikabinti, teismai buvo, jisai laimėjo pats teismus prieš kūrėjus visus, ir buvo tas filmas Vzlamati blogerov, ir ten buvo tokia vieta, kad sako, ateina į Fond Kino gauti apkiu, atvarė, žinai, ir sako, klausykit, mes kursim filmą kaip Ozo šalies burtininkas. Nu, žinai, parodyti ten skečius, visą kitą ir panašiai, o galiausiai tas Ozo šalies burtininkas tiesiog į tą bendrą skečą pataikė šio filmo blogerov. Jie gavo ten 50 milijonų rublių, nors realiai jie, nu, apvogė ir valstybė ir panašiai. Tai va, po šito jo video pats Fond Kino padavė į teismą kūrėjus. Aha. Ir kurie turėjo sugrįžinti vos ne visas lėšas. Tai vat, tai vat irgi ta pati situacija kaip ir pas tave, žinai. Praktiškai. Na, aš tikiuosi, kad jeigu ką atsisakyk, mes irgi užbombarduosim vienetukais tą filmą. Tai jau užbombardavo ten ir šiaip 4,9, žinai, surinko jisai, man atrodo, 300 kem štukų box office'o. Prasčiau pasirodė už originalą, nes prasčiau padarytas, tiesiog iš trailerio matosi. Tai fakt. Tai meilės ten neįdėta daug, nes nu, kaip gali gerai padaryti kažkas, kas vagia. Pasakyk tai mūsų operatoriui. Nu, žinai, Lietuvoje irgi buvo tokia viena situacija, bet aš nenoriu jie čia veltis, po to prasidės, bet irgi buvo vienas filmas, kuris, na, buvo nukopijuotas iš užsienio. Be leidimo? Be leidimo. Okay. Ne, bet čia vėliau, vėliau, po kadro. Taip, o dabar mūsų blogiausia, ne, tai gal aš pradėsiu, tai... Psycho, vienas geriausių visų laikų filmo ir pasirodė 98 metais remake'as su Vince Vaughn'u. Jo neįmanoma buvo žiūrėti, nes ir aktorius, nors aktorius puikus, tikrai puikus aktorius, bet charizmos nebuvo, atmosferos nebuvo, režisūra žymiai prastesnė ir plus jis spalvotas dar. Labai daug kadavė tas juodai baltas vaizdas, kai tu, na, nežinai, ko tikėtis ir jisai dar labiau tave įtraukia į veiksmą, o čia, nu, tiesiog prastas remake'as, tai nenori net apie jį kalbėti, aš pamenu, kai pamačiau, kad yra, kažkaip pasižiūrėjau ir, nu, galvoju, what the fuck, nu, ta prasme, kodėl? Kodėl tokius filmus? Nes buvo 12 Angry Men, pavyzdžiui, remake'as pasirodė 98-ais, po to rusai 2007-ais išleido, bet jie geri. Jo. Jie, tapsime, geri, jie pritaikyti prie rinkos. Taip, po to Mumija su Tomu Kruzu, žiauri šūdinas filmas. Tapsime, jisai efektingai atrodo. Efektai bėga Tomas. Taip, bet esmė, nu, siužetas vis ir nepalyginsi su Brendonu Fraseriu ar ten su to, kur Borisas Karlovas vaidino iš vis 32-ais. Tai tikrai žiauriai prastas filmas. Ir trečias būtų The Wicker Man su Nicolas Cage'u.
Oi, Bukerman, atsimenu kažkokį. Yra 73 metų originalas, labai krypi, britiškas. Ta prasme, ant tiek nejaukus ten, nu tiesiog, Midsommar, matei? Midsommar, jo. Tai vat tokio vaibo originalas, Nicolo Cage'o filmą pasižiūrėjau. Okay. Nu, come on, ir ta scena su bitam, ten irgi... Ai, kuris ten jokingai žiauriai. Taip, taip, mimų mimas patenka visur, tai vienas irgi prasčiausių mano matytų. Taip. Mano trys būtų visai tokie neseni, tai pirmas būtų taip tik išeina naujas, trečia dalis šį lapkritį, tai yra Ghostbusters, tai yra 2016 metų Ghostbusters filmas su moterim. Mm-hmm. Nesu seksistas, esu visi lygos teisės, bet nu blėt, come on, nu tipo, kam reikia daryti Ocean's 8 lygiai tas pats. Padarė, grinai, kad su moterim, moteriška auditorija visai padaro šūdiną. Mm-hmm. Ir apie tų originalių filmų kaip Vidaus, pavyzdžiui, kuris yra Steve McQueen. Ne, tris seksistai sėdi, žinai, kaip prieš moteris. Jo, bet, pavyzdžiui, Vidaus buvo žiūri kietas moterims sukurtas filmus, bet ten tikrai buvo, nes jisai buvo apie moteris, ne moterims, apie moteris, ten taip, universalus toks. Bet, pavyzdžiui, nu, tikrai žiauri tragiškas. Yra stiprus moteriški personažai, tas pats Wonder Woman, jeigu kalbėti. Taip, prasme, Wonder Woman, taip, Promising Young Woman, taip tik naujas oskarinis filmas. Dar kine turbūt taip, bus rodomas, kai šitą laidą išėjo. Tai yra, nu, tu matei Promising Young Woman? Vienas skaičiausių scenarijų ir, ta prasme, apskritai... Jis laimėjo scenarijų, už originalų scenarijų. Originalų scenarijų Oscar šiais metais tikrai žiauri kietas, ta prasme, manau daug, kad tau patiks, tavo žmonai patiks tikrai ir jūsų katiem. Ir plus ten ten juodos komedijos vibes taip, irgi geras. Taip, tikrai labai geras. Tada antras būtų ne per seniausias prie tų metų filmas gavęs daugiausiai ir aviečių, tai būtų tas, kaip vadinas, Dr. Dolittle su Robbie Downey Jr. Nu, blema, come on, tokį aktorių paėmė ir... Nu, matai, jie patys su žmona produsavo ten šitą filmą, tai versliukas turėjo bet būti. Bet jau grinai matys, kad iš Iron Man'o, tipo, gavo 8 milų ir tada toksai, nu ką, galiu pradėti savo, kur, žinai, ir... Ir vėl bankrotas bus. Matai, kai kartais būna, čia taip nutinka, kai aktoriam pradeda atrodyti, kad jie gali jau būti režisieriais. Yeah. Ir dažnai, labai dažnai, aišku, kartais būna ten labai gerai pavaro, neatsimenu dabar konkrečių pavyzdžių. John Krasinskis, pavyzdžiui. Tai Benas Aflekas, pasižiūrėkime jo filmus, The Town, vienas kečiausių režimų filmus. Bet dažniausiai visgi, žinai, pervertina savo ego. Tai jau kai tu pavarai gerai kaip aktorius, tu atrodo, kad jau čia pizdės, aš kalnus nuversiu, būdamas režisierium. Yeah, arba produceriu, nes Hollywood'e, vat, pavyzdžiui, pas mus tai režisierius daugiau galbūt sprendžia negu produceris. O ten, pavyzdžiui, ką nurodo, nes yra tie režisieriai, kur tiesiog atėna už čekių. Nes, pavyzdžiui, tas pats iš tų režisierių, kaip sakai, kai būtų Andy Serkis, kuris yra nuostabus aktorius ir nuostabus kur vaidina kompiuterinius personažus. Jo, ir jis ir iš savo du filmus, Jungle Book, kuris buvo Netflix'as nupirko, dabar naujas, taip tik traileris išėjo, kas nematė, Venom, Let There Be Carnage, kuris rugsėjo mėnesį išeina. Atrodo žiauri šūdinai. Ir atrodo tikrai šūdinai, ir, nes toks labai ne to tipo žanras atrodo. Nu, ko mes tikėjomės iš pirmo Venomo? Nu gerai, ten gali būti komedija, bet tikėjomės R-rated, kad nes komiksuose Venomas iš vis taškė, ten žmonės valgė galvas, ta prasme, toks visiškas siaubas, krypios ir viskas. Gavom PG-13, kur nebuvo to smurto, bet okei, dar galima pažiūrėti. Bet šitą, kai pasižiūrėjau trailerį, galvojau, filmas apie Carnage, kur iš vis ten yra fakta personažas, kuris ten drasko, tiesiog naikina viską savo keli. Ir tu pamatai, okei, Woody's Harrelsonas nuostabus aktorius. Yeah. Nuostabus aktorius, jisai galbūt ištems rolę, nu, bet aš netikiu, kad čia bus irgi R-rated, nors pirmas filmas užsidirbo, ten vos ne 800 milijonų, įsivaizduok, tai dideli ten, pinigai. Jo, tai galėjo jau tikrai antrą dalį, nu, žinai. Nu. Bet, o plano paskutinis šūdinas remake'as yra Robin Hood'as, 2018 metų su Jamie Foxx'u, kur buvo ir... Taron Egerton. Jo. Tai mes tik kartu žemė, nu man, nu šūdas, ta prasme. Norėsiu išeiti, iš tikrųjų žinoma. Ai, tas, kur šokinėjo ir šaudė iš strėlių. Kaip Assassin's Creed'ą bandė padaryti, žinai. Tai buvo tikrai žymiai geresnis 2010 Ridley Scott'o su... Ten tipo rimtas filmas, toks ar istorinis. O jeigu kalbant apie Russell Crowe, tai mūsų paskutinis šios laidos rėmėjas, mūsų visiškai gykų širdim, gykų dalykams, Kuromeko. Kuromeko, taip. Toks jau norėjau taisyti, mačiau, norėjau taisyti. Jo, aš kažkaip pagalvoju, žinai, susimaščiau. Turim labai daug. Apa. Žiūrėkit, turim dalykų. Va, nori kaukės? Ar galim duoti kaukę? Jeigu nenaudota, tai gali. Ar mes gražin turėsim? Nu, mes turėsim gražin, bet tado aš turiu gerą dovaną, tai... Gerai, aš noriu padaunuoti savo. Geriau už kaukę. Čia gera šitą kaukę.
Va, yra japoniškų gėrimukų. Gerai, aš iš karto, aš kaip buvau toj parduotuvė, ten didelis pasirinkimas, jie turi parduotuvę Vilniuje ir Kaune, aš ją atradau beje Kaune būdamas. Praeitų metų rūdienį kažkaip pajau į link Rotušės ir žiūriu, daug popų yra. Va tokiu, vinyl pop ir kažkaip galvoju, užėsiu ir superinė parduotuvė dabar Vilniuje atsidarė žymiai didesnė ir žadama, kad labai greitų metų atsidarys Klaipėdoje. Tai bus visai fainai, jie turi labai daug produkcijos, ypač kolekcinių dalykų, va, maisto turi. Čia, visa, kur žiauri, aš sus, kur šiksikuriu. Jo, man paaiškino, kas čia per dalykai, nes aš pats tokių nevalgau, nu, nebandžiau valgyti, vienu žodžiu. Tai yra toks dalykas, čia yra pats aštriausias pasaulyje ramenas. Sako, aštresnio nėra. Blema, Jokubai, už kiek? Čia, nu, aš nemoku skaityti taivanietiškai, bet čia yra vienas seniausių desertų pasaulyje, ypač iš Azijos atkeliavęs. Bet neišėjęs iš galiojimo? Ne, turbūt neišėjęs. Pasižiūrėkime. Prieš 800 metų. Ne, pagamintas. Jeigu, pavyzdžiui, norėtumėt savo vaikams ar, tarkim, nupirkti vakaukės, yra tokias su Dragon Ballsas, kas labai patinka. Ir Batmanas, ir Dragon Ballsas, ir dar palakatinis Jokeris. Yra podeliai, yra visokių... Kitketas, žiūrėk, tu valgės tokį kitketą, aš tai ne, čia su uogom. Kokiam čia formatai jisai? Čia burbulai kažkokie. Jo, burbulai tokie. Ta, aš buvau, kaip buvau, tai irgi Azijoje, parvežiau visokių savo manimų, neskaniausių saldainių, ten buvo kitketas su green tea, nu man tikrai neskanus. Ir sakiau operatoriui, kuo, nes mes draugelės, sakau, žiūrėk, parvežiu tau visokio šūdino maisto, žiūrėk, aš tau viską atiduodu nemokamai, bet tu turi, tipo, nu, paragauti. Jo, davai, jisai viską paims nemokamai, ragauja ir viskas patinka, sako, nėra tai blogai, bet vieno dalyko nesugebėjo padaryti, žinai, buvo įfasuotas toks kiaušinis, bet visas rudas buvo, aha. Tai va, vienintelė to jisai neįveikė, bet visus kitus valgo, man jau ten atrodo, aš apsivemsiu, nes žinai, jisai kaip niekur nieko. Tai va, turi dar tokių čipsų. Turi ta, buvo Kanų liūtų reklama ir ten jinai laimėjo 19 metais ir buvo šito produkto reklama, kur tipo, tam pečių va tokia. Tai šita guma 50 cm, bet plus 10 cm gali ištempti. Jo, šita guma... Labai reikalinga savybė kramtomam daiktui valgomam. Na, tiesiog daugiau laiko, daugiau lieka. Turi čipsus, ten čipsai. Šitas ramenas, tu gali jūs tai paimti, tas raudonas arba tadai tu... Ką daryti? Šita, ne, tai jūs tiesiog paimė. Tai šitas ramenas yra vienas populiariausias ar nepopuliariausias pasaulyje, ypač Azijoje, yra gėrimai. Gal atidarom, paragaujam kažkokį gėrimą. Šitas, beje, šitą mažesnį bonkį reikia 10 kartų pakratyti. Šitą? Taip, tik tada atidaryt. Bet stipriai, kartų. Bet stipriai. Davai. Čia, bet tu neprikoli, nes mums pizdavus po to. Nu, tau pizdavus mums. Nu, tai ne. Visam tai gali būti negazuotas. Ne. Normaliai stipriai 10 kartų. Davai. Tik... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atidarinėk. Ir dabar prieš vedę. Bet pažiūrėk, kad nieko nebus. Nu, man pasakė, kad reikia 10 kartų. Vis dar tau bus, žinok, tada. Bulet. Ne, tai blogai. Viskas normaliai? Tu čia prikolinai, ne, kad reikia? Ne, man pasakė tiesiog parduotuvė, kad šitą reikia pakratyti 10 kartų. A, nu, čia kaip tas aliošius. Aloja vera, ta prasme. Jo, alijošis. Nenori tu, prašau, paragauk. Čia yra pienas, gazuotas pienas, ne? Gazuotas pienas. Gal tada vandens jau kubai padaug yra. Šito nekratyt, turbūt. Žinot, ne, tiesiog išgert. Aš prieš pat išeinant. Ne, nu tulikų čia turim. Bet be maisto, ta prasme, nes čia yra specifinis maistas iš Azijos, kurio niekur nenupirksi kitose parduotuvėse, bet jie turi, žiūrėkit, šitas popas yra filmų Dune kopa, kuris tik pasirodė spalio mėnesį, bet jie jau turi personažus. Jo, nes aš, kai sako, ką paimti, tipo laidą, aš žiūrėjau, įsirodė prie kamerą, aš sako, Dune, aš toks ką, nes aš pasiekau visus popus, nes aš jau turiu tokį 105, tai tikrai... Ir ne tik popus, jie turi milžiniškas figūrėlės kolekcinės. Aš kolekcionuoju šitos, jisai kolekcionuoja Blu-ray'us ir DVD, aš kolekcionuoju šitos. Ten Jokeris stovi kaip tik. Ja, čia Jokeris va taip tik. Podėlius pagal kiekvienos skonį, ten yra ir Sostų kariai, ir Dragon Ballas, ir Transformer, nu, vienu žodžiu, viskas, kas patinka geekams. Milkis. Zaibys. Best commercial. Tai va, žiūrėk, tu sakėjai, kad tau labai patinka Aliens, ne? Jau. Tai gausi, nežinau, turi tokių kolekcijų bent vieną kokią? Popų ne, tai turėsi pirmą popą,
Čia yra Aliens, Ellen Ripley, wow. Vinyl. Nice. Ir ne tik. Ačiū. O tai... Tau patinka Predatorius? Predatorius irgi. Wow. Tai gausi... Elino nebuvo, spėjau, bet šitas... jo, Elino nebuvo, tiesiog... Taip, bet kokios vaiko akis matau, nes... Bet pamačiau, kad Predatorius yra čia iš antros dalies, kuris kiečiau šiek tiek atrodo toks, kaip žinai, laukinis karys, miesto gatvės, nu, arba bomžas. Jo, bet šiaip tai čia tau irgi dovana iš Kuro Neko. Ir tokių dalykų ten galima rasti labai daug. Ten ir Džokeris milžiniškas yra. Panašiai. Wow, ne? Inžinierių turi iš Prometijos ir visko iš Xenomorfą. Labai daug turi. Ir nice. Tik Kuro Neko yra mūsų Quiet Place remėjai. Taip. Ir labai iš tikrųjų laukiam jų savo premjerai. Ir jeigu, pavyzdžiui, nupirksit bilietą į premjerą, su bilietu nuo birželio 1 iki birželio 10 dienos galima apsipirkti Kuro Neko parduotuvėje, su 10% nuolaida. Va, tai bus proga neišmesti bileto, o tai pasilaikyti. Geras. Nežinau, dar, aš šitą dar pasimsiu, jeigu ką nusipirksiu aš iš jūsų. Tai tikrai. Tai galim paragauti kažką, nežinau, va, norit paragauti šitą? Aha, noriu. Visai būtų smagu. Ai, palauk, aš šitą ir norėjau, aš nekantą pagalvojau. Tai gerai. Noriu jūros dumblių. Aš galvoju, kad čia kitkatas stovi. Gal paragavim tada to seniausio, ale... Davai, va šitą paragavim. Seniausio deserto pasaulyje. Palauk. Toks atvarai karočiai podcast'ą, kai pavalgit, gavai dovanų. Jo, neblogai, nu aišku, reikia atkentėti jūsų visus tos reklaminius tekstus, žinai, kurių čia nemažai buvo labai. Bet čia viskas ekspromptu buvo, nes mes asmeniškai... Ekspromptui? Ekspromptui. Jo, šitas skanus visai. Šitas toks irgi labai įdomus. Patinka man tai. Žinokai, jie taip įfasuoti nieko gero nereiškia. Tarsi niekas nieko gero nereiškia, kad taip įfasuoti būna. Ypač jeigu dar drėgmės yra viduj. Gal nebus. Nu, bandom, ne? Kvepiate skaniai, nu, vaišinkitės. Iškrapštysiu, to perdusiu. Jūs tui. Jūs paragautės, aš pasižiūrėsiu, ar skanu. Da, imk jau kubą irgi, paim. Vieną paim. Būtent vieną. Nu? Toks. Nu ką? Nu kaip? Nu, neragautas dalykas dar iki šiol. Nesuprantu, kas viduje. Ne, drėgmės tai nebus, nes šitas sulaiko drėgmą. Arba įklotas. Lietuvoje nepaeitų, manau, bet jeigu turi įdomesnį skonį. Kaip pirmam kartui. Jo. Jisai, žinai, toksai kaip, turbūt kaip alyvogės. Turi pribręsti. Labai, labai įdomus skonis. Tai gal prie vyno kaip tik. Ir ką, tada... Tik... Ačiū rėmėjų ir šiaip turim prizą mūsų žiūrovams. Aš pati galvau, man dar prizų turi. Užteks jau. Užteks, užteks. O kur mano gera dovana? Čia, padėjau. Kur mano gera dovana? Sako, atkintėti reikia. O mes žiūrovom padaunosim gladiatorius popą, šitas žiūri kietos popas. Šiaip tik norėčiau aš pats tokio, nes dar neturiu kolekcijoje. Tai galbūt galėsiu sudalyvauti, pasiglidę ekranį Instagram'e ir laimėti. Jo, tipo, jūs tas laimė, žinys, pačiškas laimė. Pats parašo, jūs tas laimė, žinys. O kas galėtų pykti ant tavęs? Nu, daug kas. Bet tu galėsi rašyti. Tu galėsi rašyti arba jūs tas per, arba ten... Tas su Pačinskas. Tas su kepuraitė, žinai. Tas su kepuraitė. Tai va šitą paskelbsim konkursą, kai išėjus su Tadu laida kitą savaitę. Nes mes taip tik savaitę priekį filmuojam. Ir dabar galime taip tik pakalbėti apie tai, kas išeina mūsų kino teatruose. Nes mes iš tikrųjų labai laukiam kino teatrų atsidarymų. Ir dabar jau einam sudarymi filmus ir taip toliau. Ir aš dar nebuvau, šiaip į Mortal Kombat žadėjau nueiti. Pramoga smagi. Jo, nėra kažkas ten labai ypatingo, bet kaip pramoga, ypač jeigu žaidė žaidimus, tai aš manau gausi tikrai smagų reginį, ypač kaip, brutalų reginį. Kai pasakai, kad tau vat, parneždavo, žinai, VHS kasečių, tai aš atsimenu, iš kaimyno mes pasiskolinom videką ir aš nuvarėjau išsinuomoti ir Mortal Kombat kažkodėl mane užkabino, nežinau, ar iš vis viršelis buvo, ar aš buvau girdėjęs iš kažkur, bet jis senasgi labai filmas. 95. Jo, 95. Tai man buvo kažkokia nesuvokiama fantastika, ten, nu, žinai, tie vaizdai, visi tie efektai. Dabar, kai žiūri, tai ten buvo labai cheesy ir labai prastai, bet dauguma kompiuterinės grafikos prastai paseno. Taip.
Labai, taip, taip, labai sensta tie vaizdai. Išskyrus Terminatorių 2 gal, kur jo, ten tikrai efektas. Tas išlaikė laiko išbandymą. Ir vat, kas geriausiai laikosi iš tikrųjų, tai visi praktiniai efektai, vat, kur nebando kompiuterinės grafikos daryti. Kaip Nolanas, kai Tenetą matei, jo, jo. Tai kad buvo pigiau tą Boeingą susprogdinti, negu kad CGI padaryti. Nu. Nu, va tokios, va, taip. Tu nusipirko lėktuvą. O jau kalbant apie efektus, tai pirmoji savaitgalio premjera yra kokia dariau? Pakeleivių karta. Ir mes pagalvojom išskirti šitą filmą dėl to, kad visos kitos premjeros tai yra didelių studijų premjeros. O čia yra toks, na, nišinis galbūt filmas, kuri galbūt nedaug kas atkreips dėmesį, bet mes norime būtent patys į atkreipti dėmesį, nes... Na, reikia ir tokių filmų, kad kūrėjai, kurie, na, yra atsakingi už gerus filmus, tarkim, šio filmo Neil Burger režisierius, atsakingas už Limitless, nepamėm, kaip ten lietuviškai vadinosi. Šaltinis efektas. Taip, su Bradley Cooperio, čia jo naujas projektas, tai aš tikrai pasitikiu šio režisierium, nes geri filmai pasibūna. Plius aktorių kastas geras. Taip. Colinas Farrells vaidina. Tas čiumas iš Ready Player One vaidina. Jo, tai Sheridan... Ir šiaip idėja gera, kad į kitą pasaulį skrenda erdvėlaivis ir visi jo na, pakeleiviai, galim sakyti, iš mėginėlių yra sukurti, išauginti. Ir jie turi naują pasaulį kažkokį, na, neužkariauti, bet tiesiog, žinai, kaip tokie kolonizatoriai, kolonizuoti. Efektų turėtų būti daug ir trileris turėtų būti, nes kartais būna, vat, kaip pavyzdžiui, mes Prometėjo ten žiūrėjom, kaip skrenda ir vat, atsiranda kažkoks gaidys, kaip vat, pavyzdžiui, tas Fassbenderių personažas Davidas. Tai čia irgi tas pats turėtų būti, nes ten ir prirašyta, kad trileris. Tai aš manau, kad kine tikrai galima bus sulaukti ir nuotykio kažkokį, ir fantastikos, ir kartu gero trilerio. Kitas filmas būtų Spiralė iš... Kontraceptinė? Medikai, žinai, sukūrė. Paramedikai jaučiu. Matt iš Džizar, žinai, produceris. Tai Spiralė yra iš Pjūklo frančizės filmas. Čia realiai Pjūklo kaip ir tesinis ir debutas kartu. Taip. Ir jisai yra produciuotas ir vienas iš pagrindinių scenaristų yra Chris Rock, komikas. Ir po tikrai nepagalvotum, ne? Ir jisai pats vaidina ten, jisai vaidina detektyvą. Bet taip pala, ar tai Pylas, ar kaip tas irgi darė siaubakus, nors komikas? Tas, jo, jisai kuria Us ir Get Out, dabar nauja daris. Naujas kažkoks irgi bus jau aktorių kolektyvas. Jo, labai geras, nu ten jau vapščia labai originalas. O Chrisas Rockas šiaip man labai patiko Fargo 4, puikiai suvaidino draminis vaidmuo. Ir čia irgi atrodo gerai, ir plus be jo vaidina Samuel motherfucking Jackson. Jo, ir vėl bus... Motherfucker. Tai bus trailerį, netrodo tą sceną. Mother, žinai, iš karto kitą. Šiaip per podcastą Katlis gerai sako, motherfucker, žinai. Kaip apie Jacksoną visą laiką, kai kalba tas juodukas iš visų filmų. Koks kitas filmas būtų dar? Koks kitas filmas, tai būtų Rei ir paskutinisis Drakonas studijos Disney animacinis projektas. Na, Disney tikrai. Labai tikrai turi labai gerą kokybę, tai aš manau su visa šeima ir ne tik su visa šeima, galima ir su draugais nueiti, nes pas juos animacija yra skirta ne vien jaunesniam žiūrovui, bet ir kartu. Ir šiaip labai geros yra martial arts, nes ten buvo, dirba profesionalus tie kaskadininkai, kad ten to motion capture ir taip toliau, kad atvaizduotų. Tai traileris nesveikai atrodo. Taip, labai kietai atrodo muzika, toks labai geras toksai japonų stiliaus su visokiais kovų menais, taip toliau ir drakonais, tai labai patariu iš tikrųjų pažiūrėti. O paskutinis filmas būtų irgi, nu, žiauriai gerai idėja, I Care A Lot, filmas apie tai, kaip, nu, tobulą schemą, iš tikrųjų, sakiau, Jakubui daryti. Yra moteris, kuri suranda, su kai kalba su daktarais, suranda, kad yra, tarkim, kokie seneliai ir jie neturi jokių giminių, nieko, bet yra turtingi. Ir ale, jinai gauna teismo orderį, kad sako, kad jinai nebegali savim pasitikėti, taip, nebegali pasirūpinti savim ir žodžiu, senelių namus išvaro jo. Nes kadangi jau teismas nusprendė taip, nes tu neturi valios. Ir jinai tipo caretaker yra jų. Jinai tai ir caretaker ir tada, kai jinai išpardavinėjo jų visą turtą ir tada, aišku, jis negali jo pasimti savo, nes tai nelegalu. Jinai ką padeda, į jo sąskaitą padeda ir už belenkokius antkainius valandinius jinai pasiema savo visus pinigus. Ir jinai ten žiauri turtinga ir taip toliau. Ir
Ir jis pasakos į pabaigą dabar. Ne. Tiesiog viskas įsirituliuoja taip, kad ant vienos netinkamos babutės taip pat. Irgi reaktoriai vaidina Rosamund Pike, žinoma, iš filmo Gone Girl, dingusio. Ir vaidina Peteris Dinklage'as. Ir vaidina šitą Caretaker'ą. Jo. Po to Peteris Dinklage'as vaidina iš Sosto karų. Jo. Tai tikrai geras kastas. Tai labai labai patariu pažiūrėti šitas. Ir ne, beje, Auksinį gaublį laimėjo už savo vaidmenį. Tai labai pažiūrėkit Voyagers, Spiralę, kuri bus vėl detektyvas ir Narplios, pažiūrėkit Ride the Last Dragon bei A Care A Lot. Ir va, tai taip tik apie paskutinį dalyką norim pašnekėti, tai būtų tavo filmas naujas, kuris neišeina vis, jis turėjo išeiti. Mes turėjom sudarėm galimybę pažiūrėti tiek teaserį, tiek pilną trailerį tavo. Man Mantvidas atsiuntė, sako, įvertink, aš taip pasižiūrėjau, tada sako, man aš jam permečiau, sako, pasižiūrėk. Šito gal negalima sakyti, nes tu pizdako gausim, žinai. O palauk, o tu dar neaišku, kurią tu versiją žiūrėjai? Pačią pirmą, visiškai darbinę, kur po to į kiną išėjo, bet po to išėmė iš kino teatro. Ne, buvo dar pirma tokia visiškai, kur Mantvidas, nu ta prasme, ten buvo tokia, kurią paskui perdarėm versiją ir tada į kiną liktais. Na, tai gal man ta, žinia, ro versija atsimta. Ro, kur su tekstais ekrane buvo? Ne, tekstų jau nebuvo. Ai, supratau, nu tai tada geresnė versija. Jo, tai mes matėm du teaserį, matėm ir vieną, kuris trumpas, ir tada gale, kur yra Stasilyta, kur tam koncentr, ir tada vienas, kur ten kalba su Leo, su Repšiu. Jo, nes filmas turėjogi pasirodyti praeitų metų ten rūdienį, bet gavosi, kas gavosi. Tai papasakok apie ką filmas. Pristatyk, tai jau čia promotionas tavo eina. Jo, nu tai filmas, čia irgi vienas iš tų, kur pamėginau įsivaizduoti, kaip būtų, jeigu taip nutiktų. Vienas bičas, žodžiu, permega su kito bičo žmona. Tas labai su ant jo supyksta, žoskai supyksta ir nusiplukdo į salą, kad jį tenais nušautų toj saloj. Nu, prišnekina, kad čia mes pažvejosim. Ir pagal planą jisai turėjo jį nušauti tam tikrą valandą, išsitraukė jisai tą pistoletą ir jisai norėjo jį nušauti per fejerverkus, kai šaudys fejerverkai sodyboje ant kranto. Sen gimtadienis vyko kažkoks. Ir jisai apsiskaičiavo vieną valandą. Ir tada dabar jau jisai žino, kad tas turi ginklą, žino, kad nori jį nušauti. Tada aiškinamės, kodėl, kas, apie ką. Ir aš seniai norėjau padaryti komediją. Dialogais. Vien tik dialogais ir šitas buvo filmas, turėjo būti spektaklis ir galbūt net ir bus kažkada spektaklis, nes jisai labai mažoj vietoj, mažoj erdvėj vyksta. Ir yra tokių filmų vienos lokacijos. Kambarį vienam, tenais telefonų būdeliai, ten po žemė kažkokių. Jo, tai aš galvoju, aš noriu tokį ir dabar yra pats laikas tokį filmą daryti, kai yra pandemija, tai tiesiog tu užsidarai studiją. Mes čia pernai metų pradžioj jį nufilmavom. Ir 20 pradžiai? Šiaip tai prieš metus, gegužės mėnesį, man atrodo, jo. A, tai ne visai ir pradžiai, jo. Bet jūs ten prie ežerą filmavot, ar jūs studiją filmavot? Studijai, viskas nufilmuotas studijai. Tai ten CGI'us yra? Taip. O tai nebuvo pigiau filmuotas? Nebuvo. Tai va, tai ten tikri dėlai atėjote, žinai, ką čia užvėjojate, žinai. Žodžiu, nu, neišspoilinsiu aš nieko, bet buvo gerokai kitoks filmas. Biški galbūt, kaip čia pasakyti, trumpesnis, bet tiek, kiek turi, trunka tiek, kiek turi truk tą istoriją papasakot, dviejų bičių saloj. Nes jeigu tu užtemsi ir, žinai, aplinka ta pati, ten jinai biški keičiasi, aišku, bet tai vat, man atrodo, kad visai pavyko man tokį žanrą padaryti, tai yra komedija vienoje lokacijoje. Ten yra trumpas išėjimas. O jau Locked yra filmas? Kaip? Locked? Viskas? Jo. Tai va, tai dabar dar turėsim kažkada čia greitai techninę peržiūrą. Jeigu, nežinau, apie datas aš nieko dar nenoriu kalbėti, bet jeigu gausis, tai galbūt vasarą, jeigu nesigaus, biškį dar nukelsim. Tai jeigu ką pakvieskit, mes irgi tai pasižiūrėsim. Pakviesim, aišku. Jau gavom dovanų, tai biškį įsipirkom gerą saldžią, žinai. Jo, vat, už saldainiukus ir už šitą predatorių. Jam ir dar Alien Ripley, tai. Taip. Nu tai va. Bet šiaip, patiko filmą kurt? Vienas geresnių tavo darbų, ar toksai... Kaip galvoji, kaip aš dabar turėčiau atsakyti? Čia man pats geriausias filmas. Įsivaizduoju, reklamuoja filmą. Ne, nu žinot, hebra, neikit. Jo, nu tai come on. Man visą laiką kaip, aš nežinau, kaip tėvam būna, dar nesu tėvas, nežinau, bet atrodo, kad kiekvienas naujas vaikas yra
kol šviežias yra įdomesnis ir mylimesnis. Paskui apsipranti ir, ir pasidaro jam nori. Vaikų namus. paskui ir gauni geros dovanos jam. tai jo, jisai man yra tikrai fainas labai dėl to, kad nu, kitoks jisai. Tai tik du žmonės vadina ten. Trys. Nu, tai trailerį jie visi ir parodyti. Ineta, Leo, Ineta ir Repšys. Jo, tai bičai pagrindiniai ir Ineta turi vieną sceną. Bet, nu, ką žinau, nu, man atrodo, kad bus įdomu, bus tikrai įdomu pažiūrėti, kaip priims, nes... Tai yra dialogų filmas turbūt labiau. Taip. Tai vat aš savo stipriausią savybę sudėjau tą filmą, tiesiog du bičiai šnekasi. Nu ir kaip padaryt, kaip jie šnekasi, aišku, ne tik šnekasi, ten ir veiksmo biški yra, bet nu, reikia sugalvoti tą veiksmą saloj, ežero vidury. Nėra tiek daug, žinai, ten tų dalykų, nėra daug propsų visokių, bet buvo labai įdomu įkurti už tai, kad išlaikyti visą tą laiką ilgiau nei valandą, žinai, nu ne pusantros šį kartą, bet užteks tikrai. Man priminė čia, kaip tu pasakojai, yra toks 80-ųjų metų filmas My Dinner with Andre. Ten du bičai susitinka restorane ir dvi valandas šnekasi. Nu. Ir ten ant tiek įdomu yra, tarpsim, nes yra įdomios temos paliestos apie jų gyvenimas ir jie tai pasakoja vaizdingai. Nereikia rodyti kažkokių kadrų, kas ten įvyko kažkada. Taip. Ir tu suvoki ir tavo fantaziją įsijungi. Tai kažkas tokio turėtų būti. Tai vat kažkas tokio ir bus, jo. Tai mes tada labai laukiam. Tai tada ačiū labai, tada, kad atėjai. Labai įdomus pokalbis, šiaip žiūri, buvo pakalbėti apie visus dalykus, iš techninės pusės, apie iš režisieriaus pusės, apie filmus, taip tik iš režisieriaus pusės. Tai ką tada, ačiū labai, kad žiūrėjote, pasidžiaukite geru oru, tikiuosi, kad nelyja, nes dabar, mes praeitą kartą savaitę sakėm, kad geras oras bus, buvo geras oras, dabar tikiuosi, kad geras arba... Linkime geru oro. Tai tada taip nesuklysi, sakysdamas. Linkim gero oro, koks bebūtų dabar. Ja. Ir linkim, kad tavo premjera greičiau atsibūtų. Ir tam mes kažkada tikrai būtinai ateisim į filmą, pasižiūrėsim, įvertinsim. Laukiam irgi. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote, sekit mūsų Instagrame, žiūrėkit Tado filmus ir tada iki kitų susitikimų. Ir paramedikus, sakyt, žiūrėti irgi dar. Jo, eikit paramedikus, jo. Nesakysim kur, nes nemok. Susirasim. Gerai, iki. Iki.